Labukas, Danė. Žaidi? Streamini? Ačiū širdelės. Šaunuolė, šaunuolė. Jo, važiavau, vairavau ir buvau biški, nebuvo ką veikti tunelį, nes labai ilgas ir tiesus tunelis. Tai buvau biški įsijungus tik toką. O Jėzus, ką aš jį padariu. O Jėzus. Kas čia yra nuosi, kaip kutena. Svarbius dalykus. Gerai, nu toliau, žiūrėsiu vėliau. Ok, gera to žaidimo, gera streamo. Mamasita, labas, labas, Saulius, labas. Sauliukas. Ką čia man neleidžia dabar, blėt? Nieko nesuprantu. Neleidžia paim. Kaip kutena nuose. Labukas, Mario, ačiū už rožės ir už šypsenas. Labas, iškelk savo kokį iššūkį žaisti žaidimus be maikės. What? Iškelk savo kokį iššūkį žaisti žaidime be maikės. Ta prasme, be maikės, o su kuo tada aš būsiu apsirengus, jeigu be maikės. Ką tada, su kuo tada būtų apsirengusiai? Ne, nereikia ban. Nu, nenusišnekėk, meilė, daug kas taip daro. Labukas, Vyliau. Oi, biškai čia reklama. Užėjo. Pam, param, pam. Taip, ką čia sugalvoti? Nesugalvoju, ką parašyt. Kada išvešiu furytę, aš jos nevešiu, aš ją išvairuosiu. Greičiausiai pirmadienį, vakare. Taip. Ką čia sugalvot? Ką čia sugalvot? Nesugalvoju nieko, nu. Nu, pavyzdžiui, per visą savo streamą būsi po elemenu, kad žaisti žaidimus. Ne, negaliu aš taip daryti. Nes paskui mamos pamačiusios, kad jų vaikai žiūri į tetą su elemenuku iš vis išpraties. Nebent maudimą dėsias. Man vyras neleidžia. Nu, tai ką žaidžiam? Ką einam žaisti? O, Jėzus, kažkas atsitiko. Kažką man čia reikia parašyti, ne? Ai, čia aš jokio tipo prisistatė. FVM. Nu, FVM, tai FVM. Gavau gal pradžiai prasišaudyt. Bet nereikia, tai nereikia. O, tėvo mamą žaidžiam, supratau. Labas, Arijau. CS. Tai gal balsavimą padaryt? Ar tiesiog? Liberty City vienas žmogus, ai, ten tvarkymai vyksta, atjungtas jisai liktai, ne? Kiek žinau. O Hornekė? Hornių 110. Hornių biškai daugiau, negu vienas. Liberty, vienas žmogus, Liberty. Podcastas, labukas. Sakai, streaminti, Jonai nori, kad streaminčiau su maudimu? Oi, tu.
Išdikutis. Nu, ką savo mergaitėms šiandien padovanojot? Pažiūrėkit, kokią aš radau staigmeną prie kompiuterio. Pam! Mano vyras pasistengė. Tik reikia palaukti, kol pražys. Plamba, kai nors neišta. Oi, gerai, gerai. Nemoku patildyt. Ką turim čia? Kas čia buvo? Para, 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 tira, tira, tira. Reikia, aš nežinau, ar kiek žinau iš Discordo, tai neveikia telefonai, tai nežinau, kaip susižabalioti man dabar žmonės, kurių... Ką? Ai, mano vyras nesu manim šneka. Kas čia guli? Nuvytė žiedai, nusupratau. Nu, nežinau, jeigu neveikia telefonai, kaip susižvejoti žmonės, kaip gauti žmonės, kurių man reikia, kur jos rasti. Jeigu neišeis rasti, tai ką aš padarysiu? O, blėt, kur čia šeimas? Pyze. Čia, ne? Ne, ne čia. Ačiū, bandyta, ir tave su Valentinkė. Sveikinu visus šiandien su Valentinkė. Čia nežinau kas. Blet, aš nežinau, jeigu telefonas neveikia, tai pyza, aš tikrai čia nieko... Nieko negalėsiu susirasti. Tikiuosi veikia... Horikas, skambutis. Žiūrėk, veikia. Your call has been forwarded to... Bet nėra Horiko. Jis išvenčia Valentiną. Tikrai čia labuka... Labas. Kas čia, kada jis man čia rašė? Kada? O kas atsikėlė? Labas rytas. Labas rytas. Kas atsikėlė, sako. Taip. Nes sužinau, kad kuma man yra... Ai, čia Elviliukas kažką. Hei, hei, Paulienai, labas. Labukas. Su kuo ten meilė šneki? O ką saky? Ačiū širdelės dvi, ačiū daimonai. Ką saky, meilė? Nu, ačiū labai. Aha. Labai gerai. Kai nosinė, aš tai negaliu. Man atrodo, kad aš greitai prasileisiu. Kokia gražutė mašinutė. Labą dieną. O, labukas. Tai vestuvės, kai sveka. Palauk, pažiūrėsiu biškį toliau, kad žmonės neužkrystų. Ui, jūs irgi per kojytės. Į vestuvės tu skubat. Kokias vestuvės daro, Jėzus Marija? Nieko, aš taip galvojau, rasim kaip tave išmakinti, jeigu reikės. Aha, vakar į grūdai šiandien trauksė, ne? Gal peilį kokį peilį turi? Ne, vakar ten biškį. Labukas. Kitaip turėjo, kaip ten sak, nepavyko. Aha. Nu, tai žiūrėk, šiandien, jeigu tas mažylis jam prie tavęs knysis, tai tu... Man karo čia reikia hebros, kad man padėtų. Nes jeigu aš busiu viena, tai man bus pyza. Matė vakar, kai dviesią laikį ir vieną žiūrėtų užmovę. Matė? Ne. Dar skip, pakartok. Sakau, matė vakar, kai dviesą laikė ir vieną žiedą užmovė. Tai žinok, jeigu aš bus šiame viena, tai man bus pyzė. Prie altoraus už kudlų nutems ir apžendins. Tu išsidėk. Sakyk,
Be seneliaus, kai sako, nieko nebus, be Valentino nieko nebus, šiandien Valentino diena. Ai, tai čia sveikina su Valentino. Ai, tu kokia malonė, kol nepasakiau, tau pati tai niekaip. Ai, tu aš pamiršau, kad šiandien Valentinas, duok davai bučkį, mui, žanda, per tą kaukę. Ačiū labai, ačiū labai. Nu, Valentinai, Valentinai, jop, tvai mat. Labą dieną. Labą, labą. Jisai nesimpina, nebijokit. Nebijokit. Aš mačiau viską vakar, kaip šliaužėjo prie tavo kojų. Kažką praleidau. Ten nesiskaita. Tai jis apalbus, kiek supratau, buvo, gali būt, kad ne, man neatsimena. Tai jisai norėjo tiesiog mane atgaivint. Jo. Čia nežinau, jeigu atgaivinimas taip skaitė. Norėjau, kaip sakai, pūst. Norėjau įpūst gyvybės, kaip sakoma. Tai va, tai jisai čia ne kabinimas. Ne ten pūtė, kur reikėjo, man rodas, jisai. Tai būtų pripūtęs oro, tai vaikščiočiau su putus kaip balionas. Tai va, žodžiu, žiūrėk. Tai jeigu ką, sakai, nėra Valentino, šiandien Valentinkė, be Valentino nieko nebus, eikit nakit, sakyk, tai visą. Supratau. Gerai, nori, tada. Pirmas pratikai šitą, žinai, nes, supranti, dar Horikas gali užpikti, nepamiršk šito. Tai va, žinai, galvau, pasigausiu Horiką ir važiuosim į Rasborkės, bet Horiko nėra ir dabar galvoju, blemba, kad jie manęs nepagautų vienos, nes tada taip, sta, viskas, tamen. Už kūtlų ir belekur. Jo, žiūrėk, tai šitą. Ačiū. Dai man ačiū už donutus. Ten supranti, aš galvojau, jeigu čia tave, žinai, kaip spaus, žiūrėkai mes padarysim. Nu? Mes tada norysim šitągi. Hello, Mariu. Kaip parašysim pareiškimą ant jo, kad jisai apsimetinėja nepilnamečio. Tai aš taip pats galvoju, kad man reikia į mentūrą nuvažiuoti ir pasakyti, kad jisai melavo. Bet jeigu ten tie mentai papirkti, tai nu ką, nepatikės. Tu ieškok, matai, nu, glemba, gal pavyks rasti, tu ieškok tokį su baltais marškiniais, nei kažkokia tai. Su baltais marškiniais? Nu, jo, jie truputėlį. Mažiau korumpuoti? Jie yra labiau išsilavinę, žinai. Žinai, ką aš turiu planą. Aš padarysiu, viską padarysiu per mentus. Ir sakyk, apgavo mane, apgavo Valentiną, apgavo visus, kad jisai nepilnametis. Mhm. Ir užrašysiu anio pareiškimą. Jo, ir sakyk, ir dabar. Super. Ir dabar, sakyk, jisai mane verčia, nori, kad aš tapčiau jo žmoną. Tu turi žiedą, tu turi įrodymą. Labas, Donatai. Jisai tau žiedą davė. Jo. Kad jisai nori, jisai tiesiog, tu irgi, žinai, nesi, kad taip nori apsižandinti šiaip savo, tu pasakau taip, kad jisai nori tiesiog, kad tu būtum jo tarnaitė, jis nori mane karočią skriausti, uždarytų, prirakinti virtuvį. Jo, prirakinti virtuvį ir nori tavim naudoti susitikti, žinai. Karočią, geras planas. Va, supranti, ir viskas. Labas vakaras, paparas. Ką čia dar reikia sugalvoti, kad čia jeigu ką aš liudininkas klausiu. Jo, jeigu ką aš pasakysiu, kad turiu liudininką tave ir jeigu reikės atvarys paliudytą, ne? Jo, jisai čia apgavo visus, jisai apsimetinėjo nepilnamečių ir norėjo, kad aš būsiu jo tipo kaip tėvas, tipo kaip globėjas, štai. O jisai, matai, nu, čia žartiokas, kai sako, jisai pilnamečis, 26 metai, melagis, nu. Tai ten, tai o Jėzus, aš jį pati pagavus dar kada nors, kai būsiu ne viena, kas man padės, tai aš jį patampysiu už pimpalo per žemę, šlapę. Jam tampysiu už pimpalo? Ne, jam tampysiu, o paimsiu už pimpio ir tempsiu jį per šlapę žemę, kad jam skaudėtų. Va, būtent, taip. O tu tik jam nori paimti ir man nori paimti? Manęs ten nereikia. Ne, tai aš tave skriaus nenoriu, aš noriu jį nuskriausti, kad jam skaudėtų. Tada gerai, tada jeigu ne manęs neskriaus, tada gerai, tada valio. Tada viskas, tada aš tavo pusėj, tada aš. Tai tu mano draugas, kaip supratau, ne? Jis jau nebe tik draugų nori būti. Mes tokį, nevarykščiai, jo aš tavo draugas. Tai va. Aš tavo pusėj, jisai norėjo tave per prievartą. Bet o jeigu jisai tau pasiūlis pinigų ir tu vėl į jo pusę nueisi ir vėl mane pakišit, kai vakar. Kaip man čia dabar tavim pasitikėt? Pala. Vakar, karočia, jūs mane apgavot, primelavot man, kad jisai vargšas, jam pagalbos reikia, aš atlikiau į mentūrą ir mentai mane uždarė. Aš nežinojau, kad jisai apgavikas ir jisai tokį planą sukūrė. Čia jisai sukūrė tokį planą? Ačiū už trumpinkis donutus ir už subscribe'ą, Daimonai. Ačiukas. Nu, aš tai negalėčiau taip sukurti.
Tu negalėtum, sakai. Matėjai, aš kaip tik norėjau, kad ir kunigėlį išlaisvintų vakar. Jau sakau jam, jau sakau, tave, nu, tipo, tu sutinkė, kunigėlis apžadina, tipo, ir visi laimingi, mes išeiname, ačiū, visi važiame bažnyčioje, bažnyčiai, tu sako, jau... Oi, bandyta, ačiū, Zonata. Viskas per kitą pusę, kaip sakai, išeina. Labai tis modestai. A, nu jo, iš tikrųjų, tikrai tu taip negalėtum pasielgti, bet jis... Taip. Oi, labukas! Gorikai, grįžk! Mes vakar Gorikai apkirpom. Gorikai grįžk! Gorikai, taigi čia Valentinas! Gorikai, taigi čia Valentinas! Horikai, jau tai matysiu. Horikai, čia mes savi, Horikai. Vaidanasi tavo, tėvai. Nu galvau, kad blėtų vėl su kitai šiandien. Klausyk, Zuiki, tu nepatikėsi, bet tu turime jas išklausyti. Man nutiko vienas dalykas vakar. Einam iš toliau nuo žmonių, šitų ten, kur tie raudoniai. Palauk, ten eisi apie sabotažą. Reikia eiti išsiaiškinti, kas yra sabotažas, sakė, vipona gal dalyvauti. Sabotažas ir kada kareivis... Aš jie, tai čia, tas lenkas. Einam. Mažuta, koks tavo vardas? Nieką be šią matelį. Kad mergaitė? Nu, klausau. Kos tavo vardas? Nėra. Nėra malonu. Tai to gerumo. Nes mes norim gal ir dalyvauti, bet mes nesuprantam sabotažas. Kas yra, kas vyksta, kam čia reikia ko? Šits Polska. O, gerba. Jisai tur kažkokį sabotažą laidą. Aš nesuprantu. Nu, čia šeštadienį vyks naujas realybės šou. Mes kaip dalyviai dabar dalyvausim, bet man, kaip sakant, medijos direktorių reikia dviejų darbuotojų, kurie pafilmuos tą visą renginį. Tai galit... Nu, arba... Mes nefilmuosim, mes norim dalyvauti. Tai vat kur padalyvauti, tai galit, va čia yra UV kavinė, vat, žino tą vat. UV. Nu tai tenai bet... organizuoja, tai galit užėti pasicirauti, tikrai jums atsakys visus klausimus. A kas ten per dalyvavimas? Nu, ten sabotažas. Dar nieks nežino šitas renginys pirmą kartą gyvenime čia aplamai. Tai vat mes kaip dalyviai nieko nežinom. Ką reiškia sabotažas? Jo, sabotažas tik yra sugadini kažką specialiai. Tai vat įsivaizduok. Kai kažką pavyzdžiui. Aš tavo lemenukas nutraukiau, suplėšiau į stalčių dėžę, aš nedariau. Jo, perkandis specialiai. Kažką gal nužudyt, gal ką papjauti iš galo. O tai aš nedalyvis, aš gal iki dalyvis. Tu irgi gali būti dalyvis. Tai tu dalyvis, aš tave atsimenu, taigi. Nu, aš ten buvau, tai, bet man tai nieko dar nepanešė. A tai tu nebuvai, gal ir tau nepasakė, kad yra būtent dark chat'e, yra chat'as. Ir ten... Aš mašinos nešakinau. Nu, blin, aš dabar nesakysiu prie visų šito akių, nes visi nu, sulys ir bus pizdėts. A, nu, supratau. Regis, Febra, turiu klausimą. No. Nes, karočia, kas dalyvavo atrankos savo klausimą. Oi, ble. Kur čia ta kavinė randasi, ble? Tok žandą paspaust pirmai, ble. Ne žandą ranką spaust. Ne žandą. Eik durų builiuk. Va, žiūrėk, koks rūbas. Nubiški. Svorą numečiu. Oi. Nežaknau mašinas. Tai nupistoj. A ko daugiau reik? Eini akmenų plauti, bus gerai. Ne, žinai ko reik? Moters reik. Moters. Tu net nesidžiūrėk, čia mano. Ne, žinai. Ten, va tas su geltonu ilgais plaukais moteris ten irgi. Ten biškai panašesnis labiau į vyrą su pižama. Atsiprašau, ponas, su geltonais rūbais ir žaliais sakė, kad jūs moteris, arba čia klystu. Kas aš? Ne. Man sakė žmonės, kad jūs moteris. Kodėl jūs moterim vadina? Ne. Yra sakiaušas, kokia jis tau moteris, kom tu šneki? Nu, nežinau, tu man sakė, nu tai plemba, kaip sakoma, iš išvaizdus niekada ne. Palakit, oi, Jėzus, kokie kunkolai, visai kaip ne pas moterį. Supratau. Gal, tai va, įrodžiau, kad esu vyrs. Oi, tikrai. Girdė, aš to turiu klausimą. Tai ką reikia daryti mums? Galit pabandyti. Kokia yra blizgiausia juoda uodė? Aš važiuoju iki to restoraną, dėkui tavo propaną. Kokia yra blizgiausia juoda uodė? Ačiū kišenį, žinai, neįsitėsit. Nu, žinok, man moteris patinka, tai aš tokio dalyko nežinau. O kodėl tu iškart galvoji apie blogiausią? Ne apie blogiausią, apskritai, žinai. Aš to pasakysiu, kad žinotam.
Nu. A tu galvoji, mums... Juodaodžio yra blizgiausia vieta, tai antrankiai. Bet kodėl, taip žinai, blema, taip nuskambėjo biškiai, taip kad, žinai, kiekvienas juodaodis yra nusikaltelis. Taip, taip. Žinai, Gorikai, tu turi man minutę, ar neturi, aš turiu biškiai... Aišku, kad turiu. Taip, biškiai, man atėk čia pakalbėti reikia. Blema, ko čia dar norėjau paklausti, a gal... Čia moteris kartu turi kokią... O, blėtai, kurva senatvė, pasmuko gimdą. Klausyk. No. Tu, aišku, manim nepatikėsi, bet tu turi manęs išklausyt. Turiu bėdą. Sakyk. Turiu žiaurinę bėdą. No. Kara čia vakar. Susirgai. Blogiau vakar, kai tavęs nebuvo. Aš važiavau su savo raudoną mašiną, prisiplojau į medį, atsičiūkinau tada, kai du berniukai prilėkė mane gelbėjo, nu, išgelbėjo, ačiū dievai, užbintavo ten galvą, viską. Ir vienas toksai, buvo du berniukai, vienas aukštas, kitas toks biškai mažesnis. Ir tas mažesnis įsimylėjo mane ir sako, tap mano žmona. Aš jam sakau, ne. Ir tai ką, žinai, ką padarė, karočia, apsimetė, kad jos pagrobė, paskui išsikvietė mane į mentūrą tipo jų gelbėti ir tada papirko mentus, mentai norėjo mane pasodinti vakar į kalėjimą. Nataša, ką tu čia darai? O, labas. Tai žodžiu, norėjo pasodinti mane į kalėjimą 40 metų. Arba... Tu jokauji. Jo, arba aš turiu pasakyti... Ką tu jau čia darai? Čimė ša. Jau išdavinėjo mano brolį. Va šitas va vienas iš jų ir kitas jo brolis. Ir jo, ir supranti, ir sako, bet jeigu tu sutiksi už manęs tekėti, tada į kalėjimą nesėsi. Ir va, užmovė karočią žiedą per prievartą ir dabar, žinok, aš bijau būti šitą karočią šitam rajone. Man reikia pagalbos, nes Džimis... Nes Džimis o ką tau reikia? Tai aš bijau dabar, kad mane arba nužudys, arba per prievartą į užplaukų į Zaksą nutems. O kas tave nužudės? O pažiūrėk, žiedą užmovėm piršto. Tai jau čia mano brolio šėdas, deimantas. Galiu aš išmesti? Galiu išmesti? Žiūrėk, nori aš to duosiu jį. Ne, tai geriau tam nedarai. Nemes, nešimė lombardą, parduosim. O čia tas tavo, kur tu sakai, kur tave debilę vadina, ten taliau, taip taliau. Aš tik tai sakiau, kad jisai kartais pasako kutvelą ir iš plaukų patampo, bet jis dar nemušė manęs. Nu, biškiai. Nemušė, vakar, biškiai, kitaip sakai, viską vakar kitaip sakai. Džimė. Suze, pažiūrėkai, tai... Suze. 4, 5, 6. Kas? Čia, čia darė? 4, 5, 6. Žiūrėk, nebebus vestuvė, viskas. 4, 5. Va, matai? Pasižiūrėk. Per prievartą užmovė žiedą. Nu, o tai? Čia jisai ir jo bendrinks. Į brolis tai kažkas, ane? O tai kaip jūs taip darė? Tai jie, kodėl jūs taip darė su broliu? Tviesa laikė ir vienas per prievartą movė žiedą ir sakė, karočia, tu būsi mano žmono. Ir aš dabar bijau. Aš dabar realiai bijau. Bet daugiau nieko nedarė. Tai ačiū Dievui, kad nieko nedarė. Dabukas, Pauliu. Daug pavostyt ranką. Na, kad beškotė pravartą. Daug pavostyt ranką, sakiau. Na, jūs tikai, kad darė. Žiūrėk, nesmirdys žuvim. Ne, nieko nedarė, tikrai. Ne vakar bandė mamės išprivartau. Nebandžiau, aš nieko. Su papu nenužudė dar. Žiūrėk, jie reiškia kaltinimus, kad tipo jo brolis ar ten draugas nepilnametis ir aš išprivartavau. Ir man tai sako viskas, tau dabar kalėjimas iki gyvos galvos. Tu juokauji? Taip, įsivaizduok papirkti mentai. Kas čia pareigiau, kas čia per pareigūnybę? Tu dar esi, ne, tu nejuokauji. Papirkti kurvas. Taip, tu juokauji dabar. Jie korumpuoti. Tai reikia mentą nakų uždegti. Jis norėjo, Gorikai sakyti ne. Bet, aš sakiau jie, ne, bet jie privertė mane. Jie grasino į kalėjimą ir jis sakė taip. Nu, aš nesakiau taip, aš verkiau ir jie man movė žiedą per prievartą. Šiaip tai dėdės tu pas paliūdoje, tipo vakar viskas normaliai, dabar tu čia atvirkščiai kalbė. Nebuvo nieko normaliai, melagis tu. Jūs mane apkaltinot nebūtais dalykais. Kaip čia suprasti visą tą reikalą? Ne, aš kaltinu, ką tu kalbė, tu manęs nevers kaltas. Skambina man. Cilėp. Dabar aš einu privačiai pasikalbėti, neklausykit. Neklausykit. Aš pasimetęs. Ir dar jisai gazdino mane, sakė, supažindinti su kažkokiu savo broliu liūtį, po plėt, kad bijočiau gyventi miestą. Liūtai yra, tas eitė nebijok liūtų, tas yra klubo savininkas, kur tu šoksi striptizą. Ai, jisai geras? Ai, jisai geras? Jo, jisai geras. Darysim humorą vakarą, tu pašuoksim. Jo. Bus linksma, nu. Pamatėt reklaminį skelbimą jau? Nemačiau, kur man gimta pasmukus antrą dieną, tai ką aš tu. Palauk, pažiūrėsiu, kur aš turėjau skelbimą, aš toli daviau.
Girdė, anukitė, turi skelbimą. Aš padėjau ant žemės. Žiūrėkit, ar turi skelbimą? Aš padėjau ant žemės. Paim, pažiūrėk skelbimą. Aš paimu, palauk, aš žiūrėsiu. Ne, tad duok. Voverė. Palauk, aš žiūriu, open, ok, penktadienis, 9 valandą. Čia registracija tokiu metu. A, tai aš tau duosiu. Koks ten jau buvo, 4, 5, 6? Nereikia čia viešoje vietoje, kiek suprašau. Vaim. Draugiškai, žinai. Ne, žinai, ne draugai, bet... Aš prisimėliau gerų dalykų. Na, Anglijai su darbo sauga gan grįžtai. Ai, čia jis tarpusavį bendravėt. Supratau. One mic stand-up walkers. Nereikaukit, no. Manai, džiong, gerai. Nereikia čia, nereikaukit. Registrogis ir dalyvo. Penktadienį. Tai čia penktadienį, aha. Na, penktadienį bus. Tie pasikalbėjimai kažkokia. O kur registracija? Ačiū. A tą nuotrauką atiduoti? Turėsiu atsiminimai. Ponai, a tai kur čia į tą realybę šau? Galit mane kažkas nuvež, kur čia užsiregistruot? Tu pasakė kavinė, aš tu pasakiau kur. Tai žinau, kad pasakė, bet aš neturiu kur. Žiūrėk, aš tau duosiu adresą, kad žinodum. Tai aš adresą prisimenu, tai kažkokia vuvu kavinė. Va, imk, vuvu. Ką čia davė? Pažiūrėk, nuotrauką davė. O, šibat. Oho. A tai kas tu nori dalyvauti? O tau, atiduot tą skrajutką, ne tada. Ne, ne, turėk tą skrajutką, kad žiūrėk, važiuojam. Nu, dėkui. Nu, tai davai, parodikit. O galite mane pamėtėt? Tai varom. Pametėsi? Varom, pametėsiu. Korikai, važiuojam. Jūs čia žinot? Nu, važiuojam. Pamėsi? Liubli, šamurajus. Žinau, kad čia mūsų spalva. Grybas, nutrauksiu ausį. O, o, o. O, o, o. Čia paskui jūs važiuota, ne? Nu, davai. Tai ar, nu, palauk, toj. Įdomu, kiek čia vietų, sėskit, pažiūrim. A... Man dar reikia su mentais, blėt, susukti dėlą, kad jie būtų mano draugeliai, kad aš turėčiau apsaugą. What the fuck, ką aš padariau? Nu? Ar rimtai? Kur? Blėt, ne ten įlypo. A, kiek žmonių čia būna verta ateiti? Jo, tikrai verta ateiti, yra vaitlystas, užsipildai praeini atranką. Ne, aš važiuoju, vieną važiuoju. Kaip aš be tave? O, klausyk, ačiū. Stop, stop! Kas? Palauk, stop. Pamėsim, palauk. Stop, sakiau. Tik pamėsim, jos nežino, su kur važiuot. A, nu davai. Ble, tai viskas jau pamečiu. Važiuok, žinau, į kairę kažkur. Antai ir, va, va, tiesiai važiuok. Ble, Su Lenkas, vienas, nahui. Nemoka važiuoti. O tu pirdali iš kurva, mamku v dupku zapirdala, v dupku zapirdo. O, tu moki irgi matau. Dobžu pirdali papalski, co ty kurva. O, čia, o, bardzo dobža. Bardzo dobža, jak še moč bober, kurva. A čia, tipo? Jo. Pala, šlo. Nu, blėt! Eik tu, nahui. Kam jis išlipo? Vyras pripratęs prie smūgių pokoj. Pripratęs prie smūgių vyras pokoj. Ak, tu takus kitas tik nelipk iš važiuojančios. Blet, man norėjau, kad gimda į kitą pusę pasmūktų. Blet, nereikia, kad jinai būtų pasmūkus. Reikia, kad tu būtum sveikas. Ar viskas gerai? Jo, jo. Tai blet, nežinau, hemorojus biški išlinda galiuks, man. O, jezu. Nu, paskiau. Tai dabar abu... susikišim pokoj. Tai dabar iš abiejų pusių turėsi išlindusius galiukus. Ne, tas laikyti tą priekį buvo, nei pimpalas, tai nesu, bet šiem dviem žmogeliukam, duokit numeriuką. Palauk, viškiai. Pasiimkit numeriuką, va čia tam sabotažui. Iš ko? Va, iš šito balto, taip? Baltas duokite. Palaukite. Čia nori į sabotažą sudalyvauti. Tai čia realiai kolegai, jeigu ką to iš man atrodo, štai paskambinsime. Bet aš, blėt, nežinau, kas sabotažas. Telefonai nereik, supranti. Ne, visam reikia. Man tai veikia pilnai. Iš peleko, peleko. Nu, žinok, bus pizdėt, galiu pasakyti. Ir tau, ir man, ir ją, ir jam, ir visiems ten bus pizdėt. A tai daug sabotažų bus? Jo, tai ten viens po kita. Vienam gerklė reiks nukast, plikais, atsim. Kitam... Na, žodžiu, pizda čia bus. Ten pasiruošk, žinok, apsirengi. Tai man telefoną, nu, ten jau. Neperšau namalėmenę. Aš turiu klausimą to pačiu.
Ai, pizdu, neklausim. Klau, tai žiūrėkit, aš ne, kažkaip galvoju. Ne, blėt, ne, bandau pasijungti, sunkiai gaunasi kažkodėl. Oi, nežinau. Kaip dama, toksai, yra klausimas. Labas, pasiūlyk korikui banką plėšti arba į galirkę. Taip, aš tai vėliau pasakysiu. Žydas ir juodis, manai, ačiū už žirdelę, Karolį, ačiū už rožės, dai manai, ačiū už skrybelę. Ačiū kas, ačiū kas. Žydas ir juodis? Oi, toj. Nu. A tai kokioj būtent nu, būklėje... Nu, nuo pastato, to pačio aukšto stogo, dėkim nuo dangorai žiūrėjau. Ne, bet pats žydas, kokioj substancijoje jis būtų? Telefonas abudu? Veikia. Ai, nu nežinau. Gavai, ne. Ar pelenai, ar, iš, ar žmogus? Pelenai gal greičiau, nu. Ačiū, ačiū, už baby kompą. Jo, nes juodžiaus lenčiukai greičiau nukristų, o žydžiau. Nu pelenai, tai lietai. Nu, tai va, tai kolega daugiau, žinai, jeigu nori žiūrėti, kolegos pumėgą pristoti. Nu, jis ten daugiau organizuoja. Nu jo. Tai tu negali papasakot, kad ten keturi telefonas. Matei, aš ten nesikišu, jie ten geriau viską žino. A tai man numerį čia irgi? Bet žiūrėkite, ar galite tada, kas labiau organizuoja, gali duoti numerį. Oh my god, ne, tai man reikia, kas užsiregistruoja mane. Atvaryk iki kavinės. Žiūrėkite, aš tai jeigu duosiu numerį. Čia reikės jau pačiam. Žiūrėk, čia bus kalbis voji. Kur čia ta kavinė? Ten reikia skambinti. Kalvis. Kam da duoti? Dalyvauji. Ir kalvis. Tai man nieko nepranės. Kalvis, kalvis. Mane iš telefonas. Aš duosiu kalvį numerį jų. Kalvis. Jeigu norite, veikite. Gal. Ką man dabar daryti? Pasiskambinkite, Enstin, daugiau gali registruoti. Skalvis. Tai kam čia skambint? Skalvis. Ir sakyt, ar galite mane registruoti į šau? Nepavyksta. Labą dieną. Nu ir visi, sakys, davai, einam atranką, peržiūrės, apžvelgs tave, prisistatysi. A taip? Jo, mes matot, jie ten daugiau kolegų organizuoja, ne ten tvarkas su to renginio, aš čia labiau restoraną prižiūriu. Okei, okay, tai ką man čia dabar skambint, kam? Skalbi pačiam. Tai čia kur nieko nesuprantu. Tai Skalbis ir organizatorius. Skalbis, organizatorius. Skalbis, įveskite telefoną. Taip, taip, organizatorius. Vis tiek gavai numerį, tai iš turėtum būti Skalvis. Skalvis. Pasieškok, aš jo numerį pašėrinu. Visiu, realybės šau būsit klasna. Jo, jo. Užėmta. Girdi, žiūrėkit, kas nori dalyvauti, parašykit tam Kalviui, Skalvijus. Skalvis. Jam žinutę parašyk, su savo vardu ir parašyk, nori dalyvauti sabat... Kaip ten? Sabotaž. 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 Jo. Sabotaž.ru. Točkaru, ne. Va tai tau. Va tokį. Točkaru.com. Ką parašyti jam? Nu, kad... Я очень саботаж 328.9. Я хочу рашить, все. Ты то пораши, как ты нори будь саботаге. Как ну. Чё перубыш дарай, Валерия. Вишки, а что, он бату уже липается, прошу, тут навалюсь. Nes lakierkas tikrai, tikrai klasnos. Palaukit, aš čia kažką praleidau, tai pasižiūrėsiu. Pa, para, pa, pa, pa. BMW 10 pinigų man įmetė. Aš per tą karočio, kol žinutės rašiau, net nemačiau. Ačiū BMW, ačiū už 10 pinigų, blėt. Normaliai. Geras, ačiū. Ir Danė, ačiū už rožę, ir Psichas, ačiū už širdelę, ir visus su Valentino dieną. Man čia išytai ta realybė šau kažkokia. Jo, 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 jo. Man sakė, kad vietos nėra. Nu, gal tau taip tada ir nėra. Gal. Tai šiek, aš tada numeriu, kad duosiu, jeigu nori, tada parašysiu vardą pavardį, kad nori dalyvauti. Nu, davai daug numeriu. Nu, jei jūs ten su savo kompanija, kad iš kaderną, tai baigite ir interneti. Indijus. Jo, jo, jo. Okei. Skalvis čia. Kur dingo mūsų tas Kazimieras? Ne Kazimieras, kaip jisai? Gavai, ne. Skalvio numeriu. Pažiūrėk. Horikas. Horikas čia? Permix, toj grįš. A. Tau parašė, kad nėra vietos? Man blemba neina tau žinutė, žinok. Žinok jo, ne visą laiką siunčiasi. Biškas stringa ryšis, ten tele du, blėt, kažkas... O, išsisiuntė, lėliu, blemba, kol nepatranka iš galo telefoną, blėt, kaip sakoma, tol neveikia. Kaip rusiška technika, kol nevybėjo, aš tol nėra botai. O, blėt, klasni žodžiai.
Nu, a, žiūrėkit, Hebra, galit mane čia kur nors prie kavinės nutraktų vieną nutraukyti, noriu čia, nežinau, tą dating site kažkokį parsisiunčiu, blemba, reikia bandyti, kaip pat sakoma. Žiūrėk, gal nori skelbimų ačiū, Danas, ačiū, Žošės. Labutis, na kaip loko kompanija, tau SimX loko kompanija, aš tik vieną kartą su jais, Marotu, dalyvavau. Tai loko kompanija buvo nice. DC serverio turi, Discordą? Nu, tak duok pinigai, reikia, kaip sakant, ir patalėti. Turiu, tai aišku, Discordą jų. Pam, va, Hornė, jų serveris. Jau kažkas kažką deda. Pam. Po 120 žinom dabar. Ežys blogesnis. Va tokie, labas, va tokie, vakaras, žinai, kad nebūtų fludo, kad ten ieško pacialės, patina, nu tai po 150 kai minimum. Ta prasme, reikia čia tiek susimokėt? Ne, ne, čia kita tema jau. Ai, sorry, biškai. A tu gal nori? Čia šiaip pažinčiau tą skelbimus čia. Gornį žiniasklaidą, kaip sakant, va čia kur iššoka, matot po kairę, va atsidarot telefoną ir va po kairę matot ten mėlynam fone. Nu, nereik telefono, aišku, čia. Ai, nereikia telefono? Jo, T raumenuką paspaudžiat. Ir va mėlynam fone kairiai. Ne, viršui, nematau. Yra T raidė. Fū, raumenukas. Ne, akis nemato. Nieko nematot, ne? Nu, karoč. Čia yra skelbimų portalas Gornį. Tai va, jeigu norit skelbimo kokio, duodat man 120 euriukų, aš parašau jums skelbimo. Tai ir tipo... visi mato, visas miestas mato. Wow. Normaliai kainą, sakyčiau. Nu, čia žinok, pigiai dar. Pigiai? Tai Valentinas tėvas, ta mergaitė dukra, dar va du juodišių, tai kaip ir su jo kompanija. Ai, supratau, supratau. Oi, oi, oi. Supratau viską. O tu nori dėti pažinčių skelbimą? Ne, apaiktų. Ar man, kaip tu galvojai, kad man reikia, ne? Jo. Davai ir aš parakysiu. Nu, ne, jau tu turi jau šitą. Aš nieko neturiu, bet man nieko nereikia. Tu turi horiką, kaip tu turi? Aš tik geriu, ką parakysiu. Tai jisai vieną dieną mane myli, kitą dieną manęs nekenčia. Kaip tikra šeima, kai saka, stipri, tikra šeima, taip ir daro. Jo, mušasi, mylisi, barasi, vėl už plaukų, vėl karočia. Nu, tai taip, kai saka. Tai vat, o tu žiūrėkai žemės, tai jis sakai, ir vargia, ir nevargia. Ai, jo, ir skausme, ir džiaugsme. Tai reikia, kad viskas ir būtų, nes tu viskame prisižadėjai, tai turi būti ir skausmų, ir vargo. Supratau. Tai aš dar nežinau, ar aš jį turiu, nes jisai sakė, man dar mėnesį sekso neduos. O žinai, kol nepabandžiu sekso, tai negali žinoti, ar jisai tinkamas. Čia kaip akiniai, tai kol neužsidedi, nežinai, ar tau jie... Aš galiu dabar ir vietoj duot. O, taip iš karto? Arba jeigu per daug akių galima eiti už kampą. Normaliai. Taip iš karto? Net nepadraugavę? Ne, tai galiu ir pasidėt, padraugau dar galim. Nulama prekė yra pigiai, žinok, nepamiršk vieną. Kiam du. Bet... Aš čia pasakau, kaip mano vaikinas, aš nežinau, aišku, ar jis mano vaikinas, bet sakė, neduos sekso dar mėnesį, o paskui dar pagalvos ar duoti. Geras vaikinas, laikyk tu jį. Jo, jo. Tokių retą. Jo, žiauriai. Arba pasi labai mažas. Bet žinai, štai ką man reikia dabar, ką, kol jis man neduoda, va, turiu su savim nešiotis. Nu, tam atveju. Tam atveju, jeigu sumanyčiau. O ką čia tokia? Nu, to aš dėsiu. Negalima vaikam. Čia yra... Žiūrėkot, poniutė, man 34 metai, Jėzus Marija. Tai jūs turėtumėte žinoti, kad... Kočėlas. Jo, kad čia yra kočėlas, tešlai kočioti, kai kebabus, oi, tos ne kebabus. Tai, kad man jis labiau išyta. Kai koldūnus verdu. Jeigu mini pimpalą panašus kažkokį. Nu, pauosti kartu čia kvepia pimpalu. Žiūrėk, su viduriu to... Su viduriu to... Kočioja, o ant pačio galo buvo koldūnus. Tai ten daro koldūnus. Nu, vailaišiai visus miltus dabar nuo mano makačiolo. Sėlas, atiek, biškai. Man padiktuosi numeriuką, nes neįna pakopinti, suprantė. Na, nu. Davai padiktuok, išsitrauk savo teliapą ir pasakyk savo numeriuką. Sėlas. Tylėsiu tarpo, tu sudiktuok. Kalvis. Yra kas? Man tai nieko neatrašęs, Kalvis. Sakė, dabar už valandos, sakė, bus jisai. Tai tikiuosi, kad paimsi tą sabotažą. Žiauriai būtų jėga. O, žiūrėkime iš karto. Nice. Vau.
Juda. Blemba, jeigu bent vieną parašys, aš jau laimingas būsiu. Egidijus Dragūnas, kaip sakant, visą tai miestą dabar žinomas. Užsiregistruok, nu, tame, kaip tas yra, kur sumečina, kaip tas palauk yra, palauk. Nu tas, aš į tą dating site, žinai, gal dar pabandysiu. Palauk. Normaliai stumė. Labas, puonė, kom dabar vardu? Valerį, bet Nataška, prisistatinėjai daug kam kaip Nataška. Jo, aš parsisinčiau, blemba, bet suprant, nuo traukytės reikia, tai žinai, noriu visų ūgių, žinai, stot, kad kažkas nufotkintų. Nori, kad gražiai atrodytų tavo fotkė. Nu jo, žinai, ne tik veidas, kaip sakoma, kad matytų mane vis. Oi. Valerį. Nufotkintų kažkas. Nu davai, 5 eurų ir nufotkinu. Rytoje. Nu blemba, brangu, tiek pinigų neturi žinos. Aš žinok verslininkas, žinok, manęs neprašė. Ateik, aš tave nufotkinsiu nemokamai, kur tu esi, ateik čia. Na, davai. O džes. Stop. A kur tu buvai pabėgęs? Nu, persiūsi man. Kur varėjai? Nuo tavęs pabėga. Oi, biški nekalba, matau, ignoruoja mane. Ignora. Tokį gal įpysk, va. Ignora įpysęs. O kaip tokį? Kalbėgiai, blėt. Tuoj pasakysiu. Arba stumsiu. Nu va, aš tai ką aš sakau, vieną minutę atrodo draugas, kitą minutę jau kračio užraukęs. Nebemyliu. Išsitrauk telefoną. Tuoj, va tokią vada padaryk. Opa, opšė agonį. Kiek monitorių naudoji? Nu dabar, kaip sakant, visi išalkom ir prašom, užėkit į uvų, nusipirkit prašom, maisto prašom. Kokio. Nu. Ai, nusipirk, galvau gal vaišina, galvau stato. Nu, ne, čia reklamą aš darau u restoraną. Paaiškim, žiūrėkit, kaip prašyti žinutę. Nu, atsiu šitą, jeigu gali. Nu gerai, žiūrėk, palauk. Telefoną ištraukęs turi? Jo. Egidijus vieną. Oi. Egidijus du. Ui, gavau. A kada koncertas paskutinis tavo bus? Kada? Nu, blemba, reikia, žinai. Ne, padarysim Saša, dar vieną spėšiau, kaip Natasha. Sakoma, kaip sakoma, va čia. Va, nualpa, mergaitė? Ten... Nualpa? Aha, gal valgyt nori, pavaišinkit mergaitę. Buvų restoranas, vaišino mergaitė, užėkit. Ten ta mergaitė nualpa. Aš nusipirksiu. Man šaltybarščių, pašildyk į sriubą. Kiek? Vieną. Vieną. Vieną šaltybarštę. Na, gera. Ai, kaka jie krasata, čia žydinis rūksta, nieko netrūksta, knygos pripaišytos, gali paskaityti, gali neskaityti. Oi, boža, kaip čia gražu. Sit. Taip. Rašom. Opa, man reikia būtinai tą mentą pasigauti. Kur tu? Blet, neveikia tas telefonas, tai veikia, tai neveikia. Po 2 žinutės. Taip, paspausk F2 ir per inventorių papraukį apačią. Tuoj. Kiek čia trunkiai. Viryklės stiprės greitai, viskas atvarka. Svarbiausia, kad šaltibarščiai būtų šilti. Viskas ar keliai. Ačiū. Čia vienai. Viena. O dabar sąskaitą išrašysi, ar man grinais duos? Vis tiek. Išrašysi. Gerai, išrašysi. 8 doleriukai, ar euriukai, ei, euriukai tiksliai. Nu, tai nesvarbu, kaip ten kokia valiuta, nors ir rubliais. Nu, o, ačiū. Tie patys. O, prašom skanaus. Ačiukas, nu tai gerai tada. Jo. Niam, bus man skanu, mašinai valgyti vienai, be draugų. Niekam aš neduosiu, nes alkana esu. Nesidalysiu. Labą. Kur tave į pareigūnus, jeigu tu kasdieną nori tokį vakarą žolę rūkai? Ir kokoino vas. Ne, supranti, aš po zonas, aš čia, žinai, vienam mieste taip neblogai atsisėdėjau, už 20 kg, bliaha, taip atsisėdėjau, kad vajei. Nu, aišku, niekas manęs nevertė ten. Ne, šikna, žinok. Kaip pas kūdikį, nifčio, karoč, nieko nebuvo. Žiūrėkite, ponas Lenkas. Nu, aš ne Lenkas, bet klausau. Nu, tai ko lenkiškai sakėt, širko pažuonko? Niet, aš taip nesakiau, aš biški rusiškai akcentas. Ai, per rusiškai. Tak, rusas, žiūrėkit, galima apsiminyti numeris, jeigu man tas neatsitrieps dėti, aš tau paskambinsiu dėl to renginio. Laisvai, ai, aš galvoju dėl to big beningo. Tas po renginio big beningas.
Gangalkingas. Nu, viso. Tai gangalkingas. Kontaktų. A, koks tavo vardas? Ei, Valerį, bet visi vadina Natašką. Valerį. Natašką. O ką reiškia tas... Tai permesk ir savo Natašką. Aha, tai tu toje. Man irgi, vat, įdomu, kas ten, gaigu, kažkas ten, kaip... Ganigas, tas ganigas yra. Nu, o ką... Bingengingas yra tik, kai nuperki vakarienę. Į pavalgai. Tai, o tai gal kempingas? Ai, kempingas, jo. Bingbeiningas. Bingbeiningas. Va, mergitė kokia. Ką tai reiškia? O, blemba iš anglų kalbos big bending reiškia didelis susilenkimas. Ačiū už tažintis račius palūrų. Bening. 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 Koks tavo vardas tokie? Big bening. Zamyras? Tik čia pasiekinti. Jo, Zamyras propanas. Tu propanas nesprokta? Nu, mano stiprybė antra yra sprokdinti. O pirma tai vairuoti. Blemba, reikia užsiregistruoti tas po kažkokį tą sparką. Kad ir ten, kur sakiau, prie vandens. Tai ką reiškia? Tai užsiregistruoti. Atvarau. Bet šiandien buvo lenktynės ten didžiulės, kas dalyvavot, gal ne? O, grįžo tėvas, Horikai, labai. Klausykit, jūs čia busit ar kažkur varysit? Varysim čia. Grįžo sabotažo viršininkas. Ne dar. Man biškai reikia, žiūrėk, Horikai, man biškai reikia išlėkti, aš to grįšiu. 5 minutės. Ne, man reikia išlėkti biškį. Jo, matai, va. Klausyka, tik. Kur, a, girdė. Nu, man, karo, čia dabar supranti, dėl vakar. Palauk, čia, stovėk čia. Stovėk čia. Kaip tavo audelė atlaikė iki fūros. Tai aš šiandien pravažiavau pusę Norvegijos. Važiavau šiandien, vairavau iš viso 8 valandas. Tai mano vyras sako, tu durna, blėt, pusę Norvegijos pravažiavo. Nes iki vienos... Valentino dieną tave norėjau pasveikinti. O dieve, koks gražutis. Ačiū, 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 ačiū. Jeigu niekam nečiulpėjai daug bučkį. Ne, čiulpiau dar. Oi, ta nu gerai. Palauk. Kaip nu man biškį. Tai tau tai galiu. Palauk, nu, kaip bučkį. Nu gerai, va, palauk. Ačiū, palauk. Ne, neblaukis. Kis gal kažkaip, ne? Jo. Ne. Palinkėjimą pasakyti irgi to pačiu. Okei. Okay. Pasiruošti išklausyti. Aha. Supajungi iki jėto. Čia tos emocijos. Yra diena, yra naktis, yra saulė, yra mėnulis, bet be meilės viskas nulis. Tu toks romantiškas, myliukas. Kaip tą blėt bučkį duoti? Kaip duoti bučkį, kad būtų dviem. Aš suprantu, kad biškai krypi, bet... Imta gremlina. Palauk. Dedi biera. Gražuolė. Koks gazuolis? Tipo, kis? Palauk. Niekas neveikia. Kis, taip? Ne, nieko ja. Kaip apučiuoti viršui bendras emocijos? Ką žinau, aš nieko čia prie darant. Horikai. Palauk, kas dabar miškiuką dovanoja. Ne, sakyk. O pačia tau veikia? Tavo. Ekspo, aš ar esu tu nuokio pasibaigsis atrūkliai. Ne. Neveikia, ne. Ne. Čia kažkas, čia tu atėjai į ryšį blokuoja. Čia taip padaryti tik. Ne tas. Tai čia yra ateivių laivas, ką tu nežinojai. Tai irgi ateivių nusileidė, aš įsakau, jūra ir laivas nuskendės, jo nieks čia. O tu nori, gal mano telefoną aš naudosiu? Kaip suprasti? Ne, žinau, kur čia kaip kas. Va. Nu, ai. Nu, ai. Kukulam duoti. Ok. Nu, man neveikia, jis paskendęs, gal sušlepęs, bet pataisyk. Alio. Nu. Ką? Nu. Tai ati... Nu. O, lamba. Ačiū, kas už dovaną. Prašau. Su valentinkė. Jo, gavau dovaną. Gerai, aš tada toj pargrįžtų, gerai? Tikiuosi, rasiu tave čia.
Nes už labai labai. Biškit drėgna dabar, žinai, ir vėl rusiai drėgna. Žieka, neužrasu. Žinai, ateitų tai... Ikišk pirštą patikrinką, labai šlapia. Palau. Palau, biškit painam toliau nuo čia. Kaip man ta muzika kuroja. Ateik čia. Nu. Ikišk pirštą patikrinką, labai šlapia. Ar slysiu nuo... O, kaip į samanas kokios. O, tai nusledinės... Kaip į nuslė... samanas tai kokios. Tai nusledinės nuslysiu, blėt. Gleivės kaip iš šito šliužo eina jau. Pati geriausias primeris, ačiū kanapė, gražus viršus. Nu, gerai, toj būsiu. Nu, žiūrėjau. Man reikia, blėt, su mentu peršnekėti, ar jisai padėtų man, karočia, užkačialinti Zajavą. 3.11. 3.11. Bliat, jeigu nepavyks su mentu nieko suderinti, tai bus labai prastai. 3.11. Oi, gavau dovaną, grembliną, tik nežinau, kaip jį paimt. Tai. Bliat, tada parašyčiau ant mentų Zajavą už vakar, kad ir dar ant to tipo parašyčiau ir pasižiūrėčiau, gal išeitų juos pričiupti ir pasodinti juos pačius į kalėjimą. Parsidavusius korumpuotus mentus. Ir tą tipo nepilnametį, kuris ant mes vakar užkačialė nuo Zajavą ir aš vos nesėdu į kalėjimą, blemba, 40 metų, iškia, skersa. Oi, blėt, aš net prisisekus važiuoju, taigi su savo vairavimu galiu ilgai nepavažiuoti. Bendras emocijas viršuje, ačiū, kas sorry, kad man taip nesiseka dar viską greitai daryti. Kai čia vyksta, ta gremblina tai per daiktų animaciją, reikės pasižiūrėti. Kur jisai randasi tas gremlinas. Gerai. Ai, aš jau čia beveik vietoj. Opa, žiūrėk, tai kad jo čia nėra. Ok. Nėra. Nėra. Ok. Bandom pasižiūrėti. Aš irgi jau dulink tenais. Aš jau čia. Para, para, pa, pa, para, para. Reikia prisiminti. 3.11. Suskečiu. Tam mes esam, Dedana sako. Išmoksti nieko. Ačiū, ačiū. Ir Danė, ačiū tau už pateito. Ir Dedanas už rožės. Ir grįžę berdas už širdelį. Ir visiems ačiū už... O, vaikeli, čia jisai su tokia mašina atvažiavo. Mano domino, nes patinki, kai dominoji. Bučiuoji, bučiuoji, kaip nepradedančioji. Kaip paišiunk muziką? Žinau, kad tu galvoji. Šiandien vietos dylai nebeliks. Juk mes turim faktorių. Blet, kaip ta muzika, kurio čia panaikinti? Stream mode, aha. Nu, labukas? Labu, labu. Nu, tai klausyk. So cute. Oh my god. Su meilės diena. Su meilės diena. Tai palauk. Tai palauk, tai duosiu tau bučkį į žandą. Palauk. Aš tik. Nu kaip gražu. Grinai kaip tik. Nu, ta prasme, jos tikros, jos visai tikros. Palauk, tai. Taip, emocijos. Emocijos dviem. Kis, aš nežinau, kuris ten kis yra normalus. Kaip čia dabar gausis pasibičiuot? Oi, į žandą. Biškiai. Na, biškiai, praslyda. Oi, biškiai. Klausyk, biškiai, painam iki vandens, jeigu netingia. Klausyk, aš tokį klausimą turiu. Oi. Sorry. Nu. Tu, sakai, policijoje dirbė, ne? Nu, taip. O tu tenai kažkokias pareigas užimė, ar kol kas esi dar tik tai mokinukas? Jo, nebe. Mokinukas. Tai jau ten biškiai užimė pareigas? Nu. A tu gali man truputėlį biškį pakonsultuot mane ir man padėt?
Nu, žiūrim, kokį klausimą. Na, supranti, man vakar ant manęs ten užrašė pareiškimą, bet jis yra visiškas melas. Absoliučiai, viskas išgalvota ir viską, supranti, ką ten parašė ir pasakė, yra feikas. Ir tie policininkai, kurie priėmė tai užgrina pinigą, jie yra stabiliai papirkti. Nu, jie yra, žinai, korumpuoti. Man reikia, žodžių, prieimo prie policijos direktoriaus arba nu, prie kažko, kas vyriausias ir aš noriu parašyti pareiškimą ant tų korumpuotų mentų ir ant to, kuris ant manęs vakar užrašė Zajavą ir norėjo pastatinti iki gyvos galvos. Nu, tu čia greit sukis, jeigu per 3 dienas, kai atsikrosi, jau iki gyvos noriu pasodinti. Ačiukas, ir aš tave myliu. Bet aš turėjau meni, kad supranti, jie apie sukūrę istoriją. Norėjo pasodinti iki gyvos galvos, arba kitu atveju, jeigu sutinku ištekėti už tokio baltai apsirengusio neaukšto žmogeliuko, tada tipo gyvenu laisviai. Bet žinok, iš tikrųjų tai nelaisviai. Jeigu jisai privers mane už jo ištekėti, tai aš būsiu vergė į Zaurą, prirakinta prie puodų ir niekada gyvenime net į lauką negalėsiu išeiti. Už, prirakinta prie kojos būsiu, supranti? Man reikia pagalbos tavo. Nu, jūs vienas kitam labai tinka tikrai gražiai. Ačiū. Tai tu negali man padėti. Teta, ar jūs vaikysite šią naktį kažką per šitą žaidimą? Tiesiog su generaliniu reiktų susitikti arba mane aprangui pasigauti ir pareiškimą aš galiu parašyti. Aha, tai tave reikia pagauti, kol tu dirbsi arba tu mane gali supažindinti su generaliniu. Teta, ar jūs vaikysite šią naktį kažką per šitą žaidimą? Nežinau. Tas togauja žmogus. Ble, kaip čia Feniksai jau pisikalbėt. O, ačiū, ačiū, sako sen, 5 rožės, ačiū. Tai ką man tada daryti? Tai kaip man čia dabar... Reikia pagalvoti. Ne darbo langų, negaliu jums pareiškimą. Aha, supratau, tai žodžiu, man reikia tave gaudyti dar su darbo apranga, ne? Jo, kaip ir. O kada dirbsi? Rytoj. Rytoj tik tai. O tai šiandien kokie tavo planai? Kol kas jokių. Supratau. Aš tai dar turėsiu... Pasiūlai. Aš, tai ką aš galiu pasiūlyti? Dabar pati sėdžiu va įsigandus visą vakarą, įsivaizduok per prievartą, man užmovė žiedą. Du laikė, trečias movė. Pasakė, kad aš turėsiu būti kažkano žmona. Kaip aš galiu laikytis? Man stresas. Aš man reikia iš tikrųjų važiuoti išgerti kokių ramekų, nes man toks stresas. Belekau stresas. Tu raminamui. Bet aš už vairą. Bet... Aš ne uniformai. Bet o jeigu tavo koks kolega mane sustabdys? Apsimės, kad negėri. Tai sveikata. O, maž... Sveikantam. Koks skanus šampanas. Zliūtą man siunčia per... Atsipalaidavauju. Per šitą, per... Plėt, vėl kažką padariau. Sorry. Neblogin, tokie vaistukai ir ramimukai, iš kad va stresą nuimė, akysia prašvesėja. Tai žinai, ypatingom progom visada turiu. Tu toks apie viską pagalvoji, ir gėlių, ir šampanas. Ir... Jo, šeimo, žinai, žmogus, kaip sakė, viskam pasiruošęs. O. Bet, man reikia tiesiog naudos žmonių, o tai ką šitas gėlės galiu naudoti? Ką, nu, supratau, čia kaip žiedas, tiesiog turėti galiu. Okei, okay. Ką? Kitam kartą, kai išlipat iš mašinos, nereiktų atsisekti diržą, užtenka iššukti variklį ir išlepti. Supratau, kokie faini davai varykit vestuvės, tu durns, blėt. Kur jūsų tas daiktelis rožinis yra, turiu kišenai. Aš sakai, tiek galiu gerti. Jo. Ką? Kažia, ar bėra dirbančių pareigūnų iš visų? Aišia, visi švenčia. Oi, kaip gerai, tai šiandien galima važinėti, bela kaip. Kiek siukas nu, iš... beveik. Oi. Svarbu, per žmonės nevažiuok. Ne, aš turiu meni, kad per audoną. Kokią aš mašiną prikau, neatsimenu. Audi?
Blet, aš jau prisigėriau, aš jau nieko nebesuprantu. Mano Audi raudona, kur noriu, važiuoju. Į kairę, į dešinę, prie raudonos. Man labiau į Lamborghinius panašiau. Ai, blet, rimtai. Aš net, aš kar... Nu, kaip, nu, karačio, pripisau jau. O kam nepasitaiko, nežinai, visą butelį, kai susikratai trim gurkšniais. Nu, jau net trim, kokius 5 kartus rijau, vienas iki net sprinktelėjau. Man pasirodė, kad iš trijų. Nu, bet tai, žinai, kai moki ryti, tai netrunka čia. Jo. Čia, žinokit, ir galit visokių pozų daryti per emocijas, kai darysit SexRP. Tai, kad man nelabai leidžia SexRP daryti, kai streaminu dėl to, kad, tipo, FVM'as, pats FVM'as draudžia streameriam daryti. Tai ką, aš nieko nespėjau, net su žmonėms susipažinto jau kalėjime atsidūriau. Būna tai. Blėdės tie žmonės, kažkokie parazitai. Parašysiu, neužilgo yra. Nice! Dalyvausiu. Čia bandau biškai prisiregistruoti kažkokį penktadienį vykstantį žaidimą. O, nieko negirdėjau. Tai va, aš irgi prieš 10 minučių išgirdau, ten bus kažkas, kažkoks sabotažas. Ai, prieita savaitė irgi buvo. Auksu. O ką ten daryt reikėjo? Žinok, nežinau, nedalyvauju. Nu va, tai jau taip man tada žinot. Pas mane always job, no free time. What is the free time? Always blow job? Always job. Jau apsidžiaugiau. Varysi dirbti, nežinau, turbūt. Dar koks ant viršaus. Ne, blow jobas nelabai čia skamba. Tipo, nepatinka tau blow job? Man asmeniškai patinka. Nu, nes, sako žmonės, better blow job than no job. Right? Šitas tu toks biškis nelabai išneka, nelabai gal bijo manis. Taip, ką man. Reikia registraciją. Va, turiu, pasišakrim tai meškerį, suktinę turiu. Turim tai. Klausyk, žiūrėk. Klausau. Bet aš, pavyzdžiui, galėsiu, jeigu kartais mane ten sustabdys policininkai ir norės nubausti, sakyt, kad turiu draugą tave. Na, taip, nu, sakysiu, nebauskit, nu, ne, ar negaliu taip daryti. Nežinau, kad šiaip pareigūnai, simpai, tai, nu, nebaus moterų. Ai, tu baudžia, karočia, įsivaizduok, čia man už vakar, kaip dėjo bauda 150 pinigų, čiut neiškritau iš klumpių. Už ko? Už teisų neturėjimą ir per raudoną pervažiavau. O. Galite pasakyti atvirkščiai žodį saradipsa, ašpidaras. Nu, sakau, tie policininkai visai mes nemyli, ką žinau. Man reikia pagalbos tavo. Šiai pagalbos, kaip pirmą kartą turėjau įspėjimą du. Aš irgi jiem tą patį sakiau, sakau, duokit man įspėjimą. Sako, jau čia dėl teisų neturėjimo įspėjimo neduodam. Ir iš karto šimtą pem, bam, yra rūkyk, tai vos neapsiverkiau. Nu, bjaurus kokie. Žiauriai, dabar piniginiai turiu tik 100 pinigų. Ir, va, kelių turiu. O kaip, nu, flower gal? Ne, nichuja. Blet, nei vieną emociją, neatsimenu, nei vienos emocijos, kaip anksčiau būdavo. Pista, man reikia, karočia, visą dieną pasijungus, išjungus streamą mokintis emocijų. tik 105, man 500 buvo, Tu dar dirbi, medikė, nes ir aš dirbu. Nežinau, žinok, ar dar dirbu. Tai darbą jau pavyko rasti? Jo, aš bandžiau įsidarbinti pas medikus, bet supranti, tenai viena tokia kažkokia labai pikta yra ne medikė, kuri sakė, kad aš ten nedirbsiu niekada. Nes neprasme. Nu, ten kažkokia mergaitė vakar pasitiko mane ir sakė, jau šita, tai čia tikrai nedirbs, nors jinai visai net ne medikė. Ir kaip neįsidarbinai? Tai įsidarbinau, bet aš nežinau, net jinai sakė, išmes mane. Jis sakė, jinai turi ten kažkokių pažinčių ir aš tikrai nepadirbsiu, nes nepatiko jai mano ryžių plaukai. Sako, jau čia mum ryžių medicino, tai tikrai nereikia. Nu, pizdėtas čia pasitinti politiką. Ką direktorius? Tai ką direktorius sakė, direktorius kažkas pasimetęs, sako, nu jo, ir jinai man biškai sako, tokia nelabai patinka, čia pastovi, sako, pikta, ateina ir būna, nors nedirba. Tai aš galvoju, būčiau direktorė, tai jinai čia tikrai nevaikščiotų ir nebūtų, bet, nu,
kadangi nedirbėjau. Ten yra tokių keletą prašalaičių, kurie ten sėdi. Pastovi, jo, sėdi ir dar reguliuoja eismą, tipo, sako, tu čia persirenk, tu čia nepersirenk, tu čia gaidys, tu čia višta, tu čia, nu ką, čia beleka, beleka. Nu, nežinau, man kažkaip nieks ten nevadovauja. Nusivyliau mediciną. Ką ieškai, mažiukai? Ką? Aš per daug reikia. Aš šiandien nebuvau medikus, bet tavęs nesutikau tam. Ką darysi? O su kuo kalbėsi? Su kuo? Ieškok, va ten ir turėtų būti. Hornė, RP. Varyk dirbti ir pasakyk jai iki toli. Nu, plempa, gal reikia nuvažiuoti iki darbo, man pasižiūrėti, ar dar dirbu. Nu, gauni pranešimus, iškvietimus. Aha. Tai dirbi. Bet šiaip reikėtų dirbti. Žinau, reikia būtinai padirbti. Norėčiau pamatyti susiselęs aprangą. Aha, jau įsimanytum tikrai iš šiknos pačiupinėti, nes labai rūra aptemta su tom kelniam. Nežinau, o ar kodėl ten... ne? Aš nežinau, ar ten kelnės siauros, ar rūra mano didelė. Jaučiu, kad šikna gera. O, tai ne veltui pritupukus darau. Nesutikau dar niekur. Nu, tai galimai. Tai normalu, kad nesutikai. Kanapė, nu tai bus kalėjimas, tik kambarys, konmentai tik skaičius. Išbandytos medicininius salus. Oi, tu išdikutis, nu supratau. Patogus ten jie ar nelabai. A, tai pasirado su potekste gėlės dovanoji, ne kaip draugas, o kaip norėdamas daugiau. Nu, pradžioj kaip draugas, o paskui kaip dievas duos. O dievas kada duos, ką? Nu, kaip ten sako, į paną duos grįšiu rytoj, jeigu dievas aišė vakar. supratau. Nice. Nežinau, ką man čia dabar daryti. Kur tuos ieškot ar neieškot, čia tas neko netrašo. Nes matai, kai nori kažko pasiekti kažkokioj srity, reikia ir dirbti, žinai. Nu, žinai, kaip čia tau pasakius. Jo, žinau, suprantu, bet... jau 5 minutės praėjo. O kas turėjo būti po 5 minučių? Pačiam reikia pas psichologiją nueiti. Varyk padirbti. Tai, bet aš kol kas tai dar ne psichologė, man tai dar kaip psichologas, tai o, ten kaip ir kito dangaus. O, nu, tai dirbk. Ir ant savaitgalio bandyk, bus psichologija, aš ateisiu. Nu, supratau, tai tada važiuoju aš. Ir tada susitiksim met punkte. Tai ačiū už gėlės. Prašom. Bučkis tau žanta. Ir pasimatysim, ne? Tikriausiai. Tai gerai tada. Ikiukas. Varau. Ikiukam. Wow. Tai kur ten buvo ta kavinė uvo? Čia? Jau, čia. Reikia prisisekt, bet tenai. Nerandi? Ką? Bučkis? Bet neįžanda. Taip! Ir pirka duokį, pabučiuosiu. Vaikai, neklausykit. Ten tavo vyriškis jau kraustos, jo, išsikrausto jau iš namų. Sakė, metą mane per tokius rauplėjus mano. Nebenori daugiau su manim gyventi. O jau kažkas atvažiuoja. Ar čia lenkai? Gal lenkai? Labas, Lukai. Saky, ai, kam Uvo restoranas saky, kad grįši po 5 minučių. Taigi pas moteris 5 minutės, vyrai, jūs dar nepažįstat moterų. Kai moteris pasako, kad grįš po 5 minučių, tai jūs turit kas pusę valandos nepamiršti pamaišyti puodo, kad neprisiviltų. Blet. Na, koročia. Sorry. Nespecialiai. Žodžiu, pas moterį 5 minutės, labas, ne, tai gali trukti visą amžinybę. Papytė, matot, koks numeris? Papytė. Sugedo mašina. Nu, tu joptvai, mat. Ar benzas baigėsi? Pizė. Ką dabar? Ką jūs ką veikia vaikinas?
Aš bandau važiuoti. Ne, nu tikra čia neveikia. Pizė. What the fuck? Tai čia iš šiukšlių dėžę atsitrenkiau ir pizdar viskas užlinko? Eik tu nakai. Tuoj. 1, 2, 3, 4, tamsta protų neturi. Your call has been forwarded to an automatic voice. Nebėra jau. Mechanikai. Ne taip jaučiu. Mechanikai. Mechanikai. O kaip čia jiems paskambinti? Ar čia negalima? Jaučiu, niekas dar nedirba. Užlinko. O kaip vyras reikėjo... O kaip vyras reikėjo... Nieko nesuprantu. Ai, nematau iš per tą širdelę. Riekoja. Ai, tipo reaguoja. Riekoja į tokį RP. A, taigi čia filmas. Aš jam sakiau, kad čia yra tiesiog filmas. Čia nereikia priimti nieko už tikrą pinigą, nes tai yra neteisybė. Tai čia tiesiog nėra tokios emocijos. E, taisyti. Rašykit taisyti. Taisyti. Ačiū, pasirodo be E reikėjo. Paulius, ačiū, bet reikia be E, ziz, ačiū. Taip, taisyti, taisyti ir vėl važiuos. Ačiū, ačiū, ačiū. Bet į mano horiko viskas jo nebėra, tai tada... Karačia, šiandien nesiriša man padaryti niekur veiksmo. Mentas nepasirašo bendradarbiauti toksai biški. Ne, matosi, nesukalbamas. Nenori. Nesimpas. O, kiek daug čia mašina. Oi, tu nafik. O, Jėzus Marijote. Čia? Kodėl aš čia? Ai, čia prie kavinės. Lempački, man mašina rūksta. Pizė. Tik tu nafik, man jinai užges ir aš daugiau nebeužkursiu jau čia. Tun, tururun, tun, tun. Reikia man remontininko. Bet mano mašina užrinko. Nu, dar ne visai, bet jau rūksta. Einam. Gerai. Taip, prašom. Mama. Tai taip aš vairuoju? Tai aišku. Tik kiek aš vairuoju, man imk už kiaušų gerai. O, negaliu, tik mano vyras sėdi gale. Palauk, aš einu į galą. Gali imt, bogui, tam čia savo. Aš sakau, neimk, kaip tiek man, nes negalėsiu vairuoti. Yra vietinė. Reikia, žandikolį nesutrauksiu. Vis dėlto vasario 14. Paru ženklą. Klausyk, kačiukai, tai ką veikiai per tas 5 minutės? Nieko, buvo Selas, jis susipažino. Jo, su Selas susipažinau. Selas sakė, kad norėtų, kad jis išpildytų jo tuštumą, tipo... Kaip sakė, Selas jis, dar tom bobom prisižadėjo, pačiulp klitorių. Blet, pasisekė jom. Nu, tipo tau ne. Nu, blet, tu man tai nečiulpi klitoriuko. Neapžiūj. Ką tu neapžiūj, klitoriukas vapšė mažiukas. Kaip, tai ne ta tada, blet. Kaip spogiukas. Horikas, tai tu tiesiog nereikia. Netraukia chujovai. Aš sakau, kad jau jai tam pizė. Jis jau, va, dar biškį ir toj užlinks motoras atsargiai. Jau viso? Užlinkau? Ne. Nieks. Jei atsidarys kapots per čia buriekinę lempą, man atrodo. Suvalgai keturis. Šio bus, kai Horikas baigs, tipo, nu, pasakys, kad jau baigės.
Kol kas ar važiuojam? Tu važiuok pas mechaniką. Tai pas mechaniką. Man pas mechaniką nereikia. Mechaniks man nieko nesutaisys. Mechaniks gali, kai saka... Ką mechaniks gali padaryti? Mechaniks pamatys tokią... Bet jisai gali gal duslerkę paniukinti ir geriau važiuos. Negali? Teisingai. Jisai gali papūsti duslerką ir... Tai tik langus būtų užsidarius, žinai, kad ištiesis... Labukas Valentino diena, ačiū Dariu, ačiū. Kaip balionai tau klitoriumas mažas, galvoje turi kelnes, nieko nesuprantu. East Coast. Let's go, East Coast. Ne viską suprantu, ką rašot. Good evening, ladies and gentlemen. Dash coming in Lamborghini Urus. Greatest car in the world. Kokia čia šita mašina, kaip jinai vadinasi? Urus, Lamborghini Urus. Oi, ble, aš galvoju, kad čia Audi. Lamborghini Urus. Nu, normaliai aš, ne? Aš net nepažįstu mašiną. Bet normaliai turi mašiną, nežinau, kokia turi. Eik tu, iš kur man suprasti? Palaukit, pakviesiu savo dupą, kad sutvarkytų mašiną. Pažiūrėkit mano galvą ir suprasi. Matai, ryža tai ryža, bet dar ir buktuota galva, matai? Perpista ne vieną kartą. Iš ko čia? Iš, gal iš medžių iškrytus. Aš čia viena nesuprantu, ką jie rašo. Tai žinok, ir aš nelabai suprantu. Nu, vaikystai tai trys mažiausi ir dar vakar va prisiplojau, kur tie du berniukai mane išgelbėjo, nes aš buvau prisitrenkusi medį. Žiūrėkit, ten žmonės stovi. Man. Kur? Ten stovi, laukia. Ai, ten reikia gal nuvažiuoti. O dabar pažiūrėkime, kur ateis mūsų mechanikas, ponas mechanikas. Horikai, tavo balsas koks gražus šiandien, servisovas. Horikai, tik ir norisi tave išdukinti. Aha, dušta bangos į krantą, mėsvinį pajūrį. Palauk, lės padainuot, blėt, kažkai. Kitos tris kartus ir nedainai, gal, iš to man irgi. Ačiū už žodžius, ačiū už širdelės, ačiū visus su Valentino dieną šiandien. Pamatys, kad čia buvo iškart sakys, o čia man gali pasisekti, žinai. Sėkis vidą. Tipo, kad viena boba, žinai, vienišą, nu, tipo, ir jis iš karto jis pas ne. Taip, emocijas. Azai, taip turės ateit, žinau. Kaip pamajuoti? Žadėjau, kai ką man. Boksin. Bau. Nesprendžiai, matyti. Bau. Man reikia pasimokinti emocijas. Turi matyti mane, nes žino, kas čia viršininkas yra. Žiūrėk. Normaliai? Einam, nepergi. Jūs man žino, kas čia viršininkas. Kam jis yra? Geras. Aš jam duosiu, ne jie jam duos. Kad kai jisai toks? Na, tai jo, ką tu galvoji, sakau, kad susitai. Žiūrėk, va, tik čia, žiūrėkime, atsigulėm žemės, pažiūrėk čia. Bet, karo, čia man čia reikia įsiaiškinti, kas kaip prašosi. Kuti. O, so sexy. Vendo. Geras šiandien. Mona. Jo, tikrai, jo. Ta, aišku. Taip, tikras pakoblė, tėvai. Jinai išsauks iš meilės, kaip aš tavęs pasilgau. Kaip aš padžiumbrilint ant tavęs noriu, taip sakyti. Nu, padžiumbrilint, kaip sakyti. Fish dance. Finger. Op. Flex. Opa. Va tokia. Bet jau kaip, pavyzdžiui, pamajot ranką? Gang sign. Karo, čia reikia mokytis mane emocijų. Nes nemoku tai padaryti su ranka. Labuka, wave. A. Man žmonės rašo, aš nematau. Klausau. Pas Valerį. Taip, labą dieną. Čia Skalvis skambina, renginio vedėjas, realybės šou. Malonu. Sakyk, Valerį, ar turėtum laiko prilėkti, mes čia su komanda sėdėm ir truputį pasikalbėti su mumis ir prisistatyti, kas tai yra žmogus? Tai žinoma, kad turiu laiko, tik sakykit, kur. Okei, aš tada atsiūsiu lokaciją. Su ko kalbė? Dabar dar vienas klausimas. Ar Valentinas Katinas yra su jumis? Jungo spikeris, sakiau. Pakartokit. Ar Valentinas Katinas yra su jumis? Valentinas yra su manim.
Įjungiau atspigerį, sakė. Jeigu atlėkė į tą pačią vietą, kur atsiūsiu. A, gerai, tai mes tada toj atvažiuosim. Gerai. Žnybį bambą. Tik tai atsiūskit jo. Au, gerai. Taigi, kad diniukai skambinas kalvis, kur registruotis reikia pas į renginį, o tu man čia žnybau į, mua, tau bučkis į nosį, paviduolį tu mano. Žiūrėk. Reikia važiuoti mums. Skalvis tegu niuhalina bebrai iš vampalą. Man rodos, jisai paniuhalins visiems mums trim, bet mums reikia visiems trim važiuoti pas jį. Mums reikia pirmą mechaniką. Iu. Iu, pareigūnai, iu. O, aš ne geras pareigūnas. Natašką, atsargi tu. Oi, atsiprašau, tamsta. Ne tau te greužė, tai nėra atsargos. Jisai... Ir reikia mums važiuoti, o kur mums pasitaisyti tą mašiną, plėt? Negali? Tai va, yra mechanikas, tu jau ten tą su tais ratinė. Eik, sakyk, mechanikas aš tau patysiu. A, kur jis jisai? Šitai su raudona apranga, tu kuprinė. Mechanikas, jūs tik vienas esat? Nu taip, kaip matai. Atsiprašau, o daugiau nėra mechaniko? Ne. Oi, blėt, mums labai skubiai reikia. Mums žiauriai skubiai reikia, nėra tikrai daugiau mechaniko? Nu nėra. O boža, mums viskas dega. Ką galit? Tavo mechaniko. O, teik, pamechanink man, jeigu gali. Ką reikia? Va šitą raudoną, kur ne Audi, bet panašiai Audi. O, aš žinau, šitoj vietai negaliu padėti, aš tik jūs galiu sutvarkyti, o daugiau automobilio negaliu. A, šito, man taip reikia automobilio. Blėt, kur man mechanikė, man reikia mechaniko, mechanikai. Tam lihuot, tai tada įmė tam. Nu, žaip, kas atsitiko. Va, greitai, man reikia šitą papytęs mašiną. Netraukia, pažiūrėtas. Tuoj. Man atrodo, čia vietuoj, kad... pratrinsiu klaidas, manau, čia gal ir užteks. A, man atrodo, durelių rankinas trosas nuėjo, netraukdau. Durelių. Ne, tai aš atsitiko. Taip. Blet. Čia tipo jo... Ką žinau, kaip čia ta... Kaip čia... Turis lengvai sudaro, pažiūrėk, trauk už rankinus. What the fuck? Klausyk, man atsiuntė, kur važiuoti į lokaciją, bet aš niekaip nesupratau, kaip pažiūrėti. Jo, senelė, tau. Kaip pažiūrėti, bet? Neklausiu. Laimingai. Mygtukiniu. Pista, aš niekaip nesuprantu. Sėdam. Tai kas iš to, kad aš atsisėsiu, bet... Tu sėsk į galą, nes aš į priekį. Bet man reikia lokaciją pasakyti kažkaip jums, bet aš nežinau, kaip pasakyti. Tu žiūrėk. Tu jis ir į mašiną, ne? Aha. Ištraukit telefoną. Aha. Tada telefone pažiūri gautas paskutinės pranešimas iš ko. Nu, aš ta prasme atidariau ir man ten rodo, bet aš nesuprantu ką. Rodo tau žemėlapį. Nu. Lukas spaudė ant to žemėlapio. Aha, spaudžiu, bet nieko negaliu patirti. Spaudė ant to žemėlapio. Pažiūrėk, yra, einat pasmaukti, tipo, nepasmauklau, ne? Biškį nu, pasmaukiau. Pritrauk, atitrauk, žinai, kaip ten, nu. Nu, biškį pasmaukiau. Matosi, koks nors taškas ant žemėlapio? Tai tik mes, kai judam, mėlynas. O nematai, kokio nors kito, arba nuo trukytės, arba... Tuoj tau mėlynakis bus, man atrodo. Arba raudono taško. Nematau. Gerai, Horikai, neik pas tą mažiuką pašneikėk. Stop. Bliatas diržas eina, nahu. Ursus neveltai, blėt. Nieko nesuprantu, blėt. Kur va su tais... Ne, ko negaliu padaryti. Gal tai telefonas neveikia. Pasakyti, kad man atsinčia lokaciją. Aha, gerai tai. Arba pasakyti mane telefoną. Dieve, kiek reikalų. Kaip jo vardas? Kalvis plaukas. Kalvis, jo. Tu turi jo numerį. Į viršų pažiūrėk. Į viršų pavažiuok. Kalvis, tu atsiūk tą lokaciją, nes ten mes... Ant raudono taškiukų paspas pažiūrėk. Kalvis, tu girdi mane? Tik, kad nėra to raudono taškiukų. Alio, girdi? Nėra raudono taškiuko. Kur ta raudono taškiuką rast? Kur šia raudonas taškiukas? Ar dabar girdi mane? Tu atsiūs man tą lokaciją, nes šitą moteriškę nedraugaujas, čipiesu. Alio, moteriškė, mergaitė dar? Nu, mergaitė, atsiprašau, nedraugaujas, čipiesu. Įžeidėj, blėt. Aš kažką padariau turbūt. Gerai. Ai,
Pabrauksiu pelytę žemyn. Nu tai nieko jau čia dabar jisai. O kur mano vyras pabėga? Nu kaip vyras? Draugelis, kuris padavanojo meškiną. Ma, prie jūros ten netoli, ten juodas buvo. Ai, turbūt jau moku. Gerai. Nu, čia šitas jaučiu. Blet. Jop, tave įmat. Tai va. Tai moku tada. Tai kur jūs kurvas visi pabėgot? O, jau krūšasi su mergom. Jau, blėt, kitą susiradai. Duok pavosti pirštus. Dabar lieku dėl šau. Dėl to realybės. Greitai duok pirštą pavosti. Davai, kai nusiplausiu, duodam. Aha, jau su kita krušaisi. Už tai man neduodi sekso. Ne su kita, o su... Su kitu? Mašiukas ten. Aš nedavau jam. Aš jam pirštą įsubinį kišo vis. O tau jisai ką kišo? Nieko. Nu, žiūrėk tu man. Aš jau pažymėjau. Važiuoja. Nežiūrėk, o spitrink, sakai. Tai viskas dabar supratau. Viskas dabar supratau. Spitrink moniai. Ne, rimtai, jokauju. Nekišau, kur aš tokiu. Kažkur tai varovinim Palangos tilto, kur tu būsi, kur man privažiuoti. Oi. Varome tą susitikimą. Lauk, tai toj pakeisiu tiksliai, kur aš. Ten laukia, žinok, mūsų visų. Pagaliau išmoko. Nu, pagaliau, blemba, aš kaip per vargus. Mačiau vieną. Kurva... Mieste pasiklydusi su raudona galva kažkokį. 3-1-4 per vidurį. Su pižama, matai? Ką jau čia, jau tipo tu, tipo kažkoks jau bahūras būsi? Kas toks? Tu? Aš, tavo vyras. Ta prasme, turiu meni bahūras, tipo bahūraut pradėsi, tipo kažkokia čia pasiklydė, kažkas jau čia kažką, tipo ims ant striomą. Žiūrėk. Tai tave pasakysi kalėjimą. Aš norėčiau geresnį žiedą, negu tu gavai. O, bet tu supranti, tave pažadinsi kalėjimą. Man reikėtų tą pizaminį geltoną surasti, girdim. Ką aš viena veiksiu? Tu turi rožinį dildo, ko tu čia kalbėjai? A, gimdamas smūgą, ko čia tipi? Galvau, kad pisisi mane. Aš į tave tik tai vakarai įsidūrsiu, nieks kits. Tu man dar nedavė, nekartu melagi. Tu dar draugausi, sakys savaitės. Tai padraugauti reikia savaitės. Mėnesį, tai sakė, neduosi, nu. Tai jeigu tave pasodinsi kalėjimą, tai aš taip ir turėsiu gyventi ir mirt nepinti. Tai tu galėsi ateiti į kalėjimą, leidžia pasimatymus, taigi. Žiūrėk, aš to pasakysiu vieną istoriją apie pisnę gavimą ir davimą. Nu. Iš joje vyras įtygi gyvenimo karą. Ir uždeda bubai tuos triusikus, kurva su spina, žinai, kur yra. Aha. O, draugelis sako, a girdi, sako, tavo bubas, sako, tiek negraži ir nieksinus nepisa, taip, taip, nahu. Sako, kam tu tą spiną dėdi, supranti? O, dieve. Sako, kam tu tą spiną dėdi, sako, taip, taip, nahu, negraži, ta buba yra. A jis sako, tai žinau, sako, į grįšiu, kad nereikėtų bazarin daug, sakysiu, raks pamečiau. Aš tą temą kitą žinau. Labą dieną. Nu, labą dieną. Skalvis būsų. Oi, malonas skalvis. Malonas. O čia tos ūsiukais vyrukas, kas toksai? Gali vadinti pingvino nugaros kodą 425 su alkūnį mazgu. Šiaip kličką flokis paprašiau. Pingvino nugaros kodas 425 su alkūnės mazgu flokis. Ok. Supratau. O pingvino nugaro kodas 425 garaž flop. Nu. Ar tu irgi norėsi dalyvauti? Šūdus vėjo pamėdėjai. Aišku, kad dalyvausiu. Kaip aš tau? Mano žmona dalyvauja ir vyras dalyvauja. Ai, čia porelę turėsim. Nu, būsima. Dar būsima, dar neaišku, jis dar net nepasipiršama ir dar net nedavė man. Dar net nedavė man sekso. Bet tu pačiulpiai. Supratau. Ai, tai šitas oraliukas nesiskaito. Nesiskaito čia, vapščia. Per merliuką. Kad ir man virsi kištų 5 somus nesiskaitytų. Supratau. Valentinai, tai kadangi jau praėjęs atranką, mielai prašom tiesiog pažiūrėti ir tada pasišnekėsim, nes aš visą laiką bandžiau su tavim būtent susitiekti su vienintelį dar, kurio nepavyko. O manim? O su visais kitais pasikalbėsim. Žiūrėk. Tai ką man pažiūrėti?
Tai man, tai ragelis neveikia. Tai Valentinai, tiesiog pažiūrėk, ta prasme, mes pakalbinsim tos žmonės, kurie nori dalyvauti, susipažinsim, o paskui pasakysiu viską jau. Tai jeigu tik turi laiko. Turi laiko. Ką man daryti? Tau nieko nereikia daryti, tiesiog pabūti. Tai gerai, kad aš ten pabūsiu už varto. O kas ten čia dar atvažiavo? Tai jūsų čiulis puikiai žinai. Tai kažkas nori pašnekėti su manimi. Jeigu čia kažkas panašaus bus, nu tai gal visai gerai, bet... Abejoju, žinai. Gerai, tai jūs, Hebrytė, va čia vat atsistokit, va čia kur aš stoviu, o mes... O į kur atsisukti, kurią pusę? Į mus, į mus. Ateik šitas direktorių. Tai dabar... Kaip ateivę susidėti rankas, kaip galima, va taip, elements, tipo, susidėti rankas. Nu, aišku, čia Čarui, ne man. Tai man labai reik pristatyti. Kas žinot, patiekit man, kad nereikėtų per visas emocijas iškot. Sabotažas yra realybės šou, kuriame mes atrenkame žmonės, įdomi žmonės, kuriem kiekvieną savaitę bus skiriamos bendros užduotis, kai kuriem bus skiriamos ir slaptos užduotis, trukdyti atlikti bendrasis užduotis. Ar kol kas viskas aišku? Ne. Nu, kaip ir jo. Okay. Gerai, dar klausimas, kiek dalyvių? Tai va. Dalyvių. Kop ir čirginė. Plius minus. Kop. Jūs nežinosit, kada gali būti daugiau, kada... Dar vienas klausimas. Kiek ilgai sabotažas užtruks, kaip galvojat? Nežinau. Mes mėnesį, du. Apie mėnesį, apie keturias savaites. Bet tokia biškai čia yra gražiau, kur rankas. Ir filmavimai vyks kartą per savaitę. Sekantis filmavimas nusimato šeštadienį. Šį šeštadienį. Tai va. Ir tokiu būdu mes... Natūralu, kad bandant įgyvendinti užduotis ir kai kažkas jas trukdo įgyvendinti, kils konfliktai. Mhm. Taigi, tokiu būdu mes sukelsim tuos konfliktus ir mažinsim dalyvių skaičių iš balsavimo principų. Tai reiškia, kad patys dalyviai išmetinės kažką ir miesto žmonės išmetinės. Tu už 200 naujo mikrofono reikia ir... Aš sutinku. O tu mano babcė sutinki? Dar palauk, dar galima. Palauk, dabar aš babcė. Ne mikrofonui, aš scary game'ui. Sutinki močia? Jo. Va tai, va, davai, leidžiam jums viršininkas toliau. A tu iš jas suprantu kaip pora, taip? Nu. Ne. Ai, ne. Blet. A nori kaip pora būti? Tai... Kai aš tau vakar sakiau, pačiulk dešą. Sakai, nichuja, tavo sosičius yra valgyklas dydžio. Tu sakai, aš galiu čiulpti tik po vestuvių. Žiūrėk, čia nauji vakar... žmonės, čia jūsų draugai, ar kaip? Kur atvyko? Aha, pažįstame. Taip, tai draugai. A jie irgi nori dalyvauti, ar? Oi, ne. Oi, ne. Tai gal kaip nors į šonelį, kad mes tos tris žmonės dėmesį turėtumėm. Gerai. Ačiū. Tai gerai. Tai vat, ir kris tie žmonės, kol liks vienas, kuris laimės pagrindinį prizą. Ar žinote, koks tai yra pagrindinis? Mašina. Taip, Sultan, trečios klasės automobilis, kurio vertė yra apie 50 tūkstančių dolerių. Ooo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 o
pamėginsim praeiti mini atrankos principą. Čia parašyta mikrofonu. Čia jaučiu mano vyras užrašė mikrofoną. Čia viskas valgoma, tai. Tai tada, reiškia, jisai nori man nupirkti naują mikrofoną. Trumpai papasakoti, kas jūs, kuo jūs esate išskirtiniai ir kodėl mes turėtumėm priimti jūs į realybės šou. O jo, tai gerai, aš pradėsiu. Galiu pradėti aš tada? Ja, ja, ja. Nu, pradėk. Žiūrėk, esu Horikas Gudmundas iš Paletiškių. Atvykau į šį projektą todėl, kad norėjau susipažinti su daugumos zoologijos sodo gyventojų šito miesto. Ir aš vadinu šitą miestą iš viso betoninės džiunglės. Darbas šikti, mėgoti namai, daugiau nieko čia nematau. Yra išsivadavimo programa tokia, jeigu tu šneikiai apie šūdų fėjas, raktis nugaros kodą 425 su alkūniu mazgais. Tai tada aš atsipalaiduoju smegenis, pradedi galvoti, gal žvejoti, o gal akmenis kaldyti, supranti? Tada išsivysto kiti mokulėlinės griuvenos, kad sudalyvauti projektą ir rodyti savo savigarbos ištvermės kunkuliozę, prie makanuliozės pridėjus. Nu ir būti visai kitokį žmogum, negu visi čia, supranti? Mm-hmm. Visi jo. Tokie tipo, ką? Sabotažą nesuvystys gyvenime, bet norėčiau ir išvystyti ir platesnius vandenis.
kaip žmona irgi, kai pradeda šitai laižyti penkių monetų dydį, tai paskui prasiveria ir daugiau telpo. Supratau. Nežinau, komisija dalyvavo ir pagrindinėse atrankose. Ar dabar mes klausimus kažkokius uždavinėjom jiems, ar visiems duodam? Galit man užduoti. Tai Dominikai, gal, pankai. Tai tu gal pirma, tai gal visi pasisako. Gal. Visi gal. Deivina, tu girdė, ne? O... Girdžiu. Okay. A man dar ką nors sakyti, reik pridurti. Jeigu turi ką pridurti, pasakyk, o jeigu neturi, klausom kitų. Aišku. Šiaip mėgstu benziną maišiuką. Dar norėčiau, kad būtų kaip paramo šaltinis šoninis kažkoks benziną škuduriuks ir maišiuks įteikiams man irgi. Mhm. Benzino, jeigu dalyvau tam projekte, ta prasme, aš ten dedu valau langus, man geriau valosi taip toliau. Specifiniai tokie pagėdavimai plona būtų, ne? Nu, langam valyti, škuduriuką, benziną ir maišiuką didesnį. Nu toks, kai ranką patogiai pasimbūtų. Supratau. Taip, kas sekantis? Nu, aš galiu dar. Ai, dar galiu? Tai galiu tokį tiem pakalbėti. Tai aš galiu už tave, kad tu, princesė, dabar šnekėsi per Valentino dieną. Tai ką, aš taigi galiu pakalbėti, man taigi... Nu, Nečiaugiai, neskauda lūpo. Davai, nu tada tu papazarinti. Tai aš tai esu Valerį, bet daug kas vadina Natašą. Išsiskiriu nekom, bet šiauriai nemėgstu pralaimėti, tai padarysiu viską, kad laimėt. O ypač dar kai mašina, tai pamatysit, ko nematė. Ir viskas. Gerai pasakiau, ar nelabai? Lengvai ir greitai, ne? Ble, žiauri, ahujenai. Nebūtų vasarį 14, žinočiau, kad negausiu, tai sakyčiau lievai. Bet dabar, ahujenai. Kitis dragūnas, nežinau, skirius gal nuo kitų, vien tik tom, kad dainininkas, o šiaip daugiau nieko labiau ir nesiskiriu. Paprastas pilietis. Nihuja sebe paprast per teliką mačiau, jis su Bentliu važiuoja, sak, bybi tau, nahu. Nu, biški ten buvo, bet biški galvas man ten biški pasėdėti, tai biški. A tu žinai, kad jis Niuchina? Nebe Niuchina. Aš daviau baltojo Niuchina. Nebus paskutinė, bus daug į daug konsų, bus visi iki vieno pakvysti ir reikia tiesiog pas merą nuvažiuoti, idėją pasiūlyti, gaut akustikos, gaut mikrofonus, gaut... Sena viską ir viską padaryti. Los Santoso merą reikia iškviesti. Jo, reikės, be problemų, bet nežinau, gal biški reikia, žinai, apsistot biški truputų. Jo, bet reikia, aš galvoju, žinai ką, reikia ir draudimo to pačiu turėti. Aš norėčiau draudimo agentą, įmonę kaip ir turiu, žinai, apdraustą. Okay, pankas kažkokį klausimą, ką tik turėjo liktis. Aš merginos klausiu, dėl pergalės gal padaryti, bet pasakau, ką ir savo vyrą galėtum išduoti dėl pergalės. Negaliu nieko pasakyti. O jeigu, pavyzdžiui, atsirastų taip, čia gal klausimas labiau Horikui, jeigu kažkas, nu vat užtiktum baseinę besimaudančią vidurį nakties savo žmoną su kažkokiu vaikinu. Nu ne žmona, būsima. Būsima žmona. Kaip tu reaguotum, kaip tu elgtumės, ar nieko nesakytum? Ne, užsakyčiau kamazą karabitą į baseiną, burbuliuotų normaliai. Šiaip man patinka ir su acetonu, tuo ne acetonu, sieros rūkštim. Tu neprisipazarink, aš tave rasiu baseinę su kita, tu galvoji neburbuliuosi, akmenis ant kaklo matuosis, kuris geriau tinka. Pasižiūrėsim, kas geriau nardo. O jeigu... Aš taip pastai tarp kojų nardo, aš greit M raidę turėsiu, būsiu praplikęs. Ne, prisipažink. O jeigu organizatoriai vat, sugalvotų išskirti jūsų porelę į skirtingas komandas, pavyzdžiui, kaip... O trumpam, ar nebūtų problemų? Visam iškirti. Ką sakai? Valentinai. O trumpam iškirti norite su ilgam? Va čia nežinau. Tai galvojam. Realybė šau metu, ta prasme. Būtų žodis, kokia bus atskirai dar kažką, žinai. Svarbiausia, tu nečilp niekam ir aš nečilpsiu niekam. Ir mes nesusipyksim niekada gyvenime. Bet sakė, išsiskirsim. Ne. Tai mūsų dabar jie mūsų... Jie mano likimo nuosprendį turi, supranti? Jie tau pasiūlys pinigą didesnį negu aš turiu. Ir tu eisi čiulp kitam. Norėčiau, kad visi dalyviai, skaitant ir jūs potencialius dalyvius, labai puikiai suprastų, kad realybės šou organizatoriai
provokuos konfliktus. Ir būdami realybės šou viduje, jūs suprastumėte, aš nežinau, kas ką vadina Milf, bet jo turbūt aš... dabar galimai gali būti išprovokuotas, gal jis ir tikras. Bet iš realybės šou ribų už filmavimo aikštelės nederėtų gal to įsinešti. Tai šitą dalyką reikėtų labai aiškiai suprantant ateiti į filmavimus. Aš tai pasirašau, žinokit, už mašiną pasirašau. Egidijau, gal galėtum sakyti dainininkas kažkokią dainelę mum? Nu, lemba, esmė to, kad... Viskas bus, nu, aš galiu. Nu. Ne, tai va, be problemų galėčiau padainuoti. Aš pohoj, aš pijoks, aš galiu... Labai. Aš galiu dainuoti viską daryti, pohoj man. Kad tik mane babčia duot leidimą, blėt, padainuosim, pagersim į pažvengsim. Leidžiu. Tai dainuot man jau dabar, ar selas dainos? Tai gal pirmiausia selas, o tada jau tu galiu. Nu, davai. Tu galėsim kažką pamastyti. Kokui mastyti? Selai. Nu, davai. Kalbėti. Jėzus Marė. Nu, taigi, dainuosim dainą, žiūriu į tą pasaulį. Ten kažkur giliai. Čia, palaukit, susiražo žius, kurios pats pasirašė. Apalaikyt tau egi sąsviniško skaityti. jam gal mikrofoną palaikyk. Nu, ne jo mikrofoną, bet prie platiką. Aš jau norėjau. Tu pasiteisėjai laiku. Į tą kitą mikrofoną tik tai mergaitės dainuot gali. Tu pasiteisėjai. Kodėl vyrai negali, tu galvoji? Nu, piški nevyriškas žaidimas. Nu jo, čia mikrofonas yra, klausyk garbanio, pakvies mamą. Klausyk, bet jau, esi valgis čia burieką. Kas? Egi, tu kaip padainuok, nu. Nu, tai nu, tai galit pradėti šokti. Aš žiūriu į tave pasaulį, pro atvirus langus. Negaliu įeiti. Kai kyla saulė virš kalnų, kol tyliai mėgi tu. Tu pasaka mano, kurioj nebėra apgaulės. Ir nerimo iš saulės karštų spindulių. Nes kas jei ne tu man priminsi, skėjantį vėją, uždegosi ugnių nuo žemės, žvaigždžių lyg gelmių. Nu va, užteks. Atsidaro durys, negu. Bele, ką, sėdintu čia, pažiūrėk, op. Nu, ačiū. Kaip sakoma, kada bus sena, viskas bus 100% potencialo, bus geriau. Dainininkas ir galėga. Kūriu. Tiek, blei, chorikai. Jebai, chorikai. Viena mūsų komisijos narė man... Chorikai, čia ne vestuvės. ...kad turi išvykti, tai... Dai viena man jausi pakruždėk, ar mes ateik į... Ateik. ...įmam tos dalyvius, ar ne? Ateik čia. Čia. Nedalinsi pinigų. Aš nepradėjau tą dainuoti, pala. Chorikai. Nu. To reikia dainuoti. Atsidaro durys, negaliu užeiti. Pam. Pam. Atsidara durys, negaliu užeiti, pam. O kas atidarys namas? Kas, va. Tavo pačioj, iki sak tavo, nu. Pačioj, nu. O, kokia mėla. Pabučiuosiu į bambą, ta širdutė tokia graži. U, blėt, kad plaukai lent. Ne, tokie ten ir plaukai. Taigi skutau ką tik. Ne ta vieta skutai, kur reikėjo truputį. Ai, jo, biškai aukščiau skutau barzdą. Oi, tu. Nu, paplaukis atkovo skutai. Tu iš papapo plaukus išpėjo vieną kartą? Kaip, tam bilet atsirado tie žudiklai. Jo, papo. Jei klasiko, čia nebus taip, kad jie mus vapšiai apgaus ir niekas nieko nelaimės. Pagaip, padainuosim, nachu. Tau nepradėšė nervuoti. Nu, tu atsiminkit tą dalyką. Pona Džianis, nu. Nu. A tu pesko, tu išskridęs, ką uostai? Ne, nieko. Nu, kai eilinį kartą priniuchinės. Ne, niuchinau. Bazaras, žinau. Bazaras? Nu, bazaras. Nieko neniuchinės šiandien. Žinai, kas yra bazaras? Papusk. Gerai, atsakai, bazaras. Ką to papusk? Nu, papusk, bet pauostysiu.
Jaunimas dabar sako, atsakai už bazarą. Papūsk. Nu tai papučiau. Nėra ką. Nieko neužakiu dar. Iki devyną tada tau sakau. Kad, blė. Oi, dieve, o. Oi, ką tada iki visiem užkuriušlė? Anam... iki... Gero vakaro. Ir jau... Nesau. Mes nepabaigėm dainuodą. Galiu pasakyti, jūs trys apie jūs teigiamai atsiliepė šitą komisijos narė, tai... Ooo! Gerai, Hebrytė, ar turim dar klausimų kažkokių šitiems dalyviams potencialiems? Tai aš, kadangi dabar darė užduotį, tai aš dabar porelį turiu klausimą. Jeigu, tarkim, reikėtų prieš kameras padaryti blavdžiovą, ar pasirašytumėt? Tėvai, pasirašai ar ne? Man tipo tavo klitorių čiulpti. Nu, blaudžiobas, tai tipo, ne, kaip tai, suprantu, aš tau sasalinu. Nes tu mane, kuo klitorių... Čia vis paprašiau. Laimės nenusipirksi, bet babkių reik. Ačiū už donėtus. Negali sakyti, aš darysiu blaudžiobą čia, kad sabotyriu pasidaryt kažkam. Su kaimynu draugoju. Reikia babkės, apie babkės šnekėti. Kas yra? Tai laimėsi mašiną. Laidos vedė. Laimėsi mašiną. Kokoja mašina. Mašina plus babkės, aš tau negriaušiu. Bet tu negriauši. Nori seną normalią, nori gauti žiūrovų per televiziją daug. Čiulpi ir man tada. Abudu. Tai taip. 69. 69 darysiu. No. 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 69. Jis atsitinka, jeigu ir jam, ir jisai. Tai taip jisai sutinka. No. Blaudžiobą reiškia į blaudžiobą ir raudžiobą visko daryti. Ačiū. Ačiū. Raudžiobas ir brown džiobas. Brown džiobas. Brown džiobas. Bet tai klausyk, jau po to blaudžiobo viešai jau tu tikrai ženytis turėsim, nes paskui, blėt, atrodysim kaip kokie šliūkos. Ne, žiūrėt. Tu man pisiuko nedavėjai ir dar neduosi, mes tik pavestuvi pisiuko. O čia blaudžiobai, ką, pizu aš tau irgi, kai kreuklė kokią padraskau, tai čia nieko naujo. Jei, vat, klausimą turiu. Gerai, žiūrėk, klausimą turiu. O tu tokį kabliuką padarai iš to piršto, žinai? Kokį kabliuką, blėt, aš mazgą ten iš klitorio supinu su lėžuviu, kokį kabliuką. Ne, tu žiūrėt, tu paėm pirštą, padaryk sulenktą pirštą, tokį 20 laipsnių, kad kablys gautis, tu pabandyk, tada jis kilain. Pirštų nekišai, jisai viską daro su lėžuviu. Tai tada su lėžuviu. Ačiū, tai tu su lėžuviu, tada irgi užlenk biškį, taip užžiūrės, kad pabandyk, žinai, pamatys. Ačiū, galėsi man parodyt, kaip atrodo. Ačiū, pavytis, ačiū. Ką, tai, kad tas mazgas, žinai, nesijaučiu niekas. Nu, tai tavo atsakymas. Tu būtų užduotėlę duot, dabar? Aš į pinigus sakau, čia turi sumą šnekėti, aš neatsakysiu tą klausimą. Turi kažkokia būti suma įvardinta, jūs gaunat peržiūrės per reklamas, jūs gaunat pinigus kaip laidos kūrėjai. Tai mano kažkokia dalis turėtų įbūti kainuota tai irgi. Aš trauksiu savo kaštoninį bybį čia prieš bobą, kurie namuose jau mato kiekvieną dieną, blėt, keturakį. Reikia padidinti donito galą. Kažkokia blėtsumo reikia man užtenti. Reikia padaryti biškį daugiau, kad taip greit susipildė. Padaryti, pavyzdžiui, 2500. Kokią mūtiriškę surastumėt šitą kokį tekstuką? Tai gal susirasti tenais? Tai nebilinkit. Per šau tu galėsi susirasti bobą arba bachūrą, ką norėsi tau susirasti. Ne, man tik tai moteris. Panelės moteris, bet ne tailandietiškos, nes ten būna surprizų kartą. Gerai, dabar pateisink, kodėl moteris, o ne vyrs. Kodėl? Nu. Nes manęs vyrai netraukia. Gerai, bet be sekso aš nekiek, kodėl vyrai tavęs netraukia. Nu, pašnekam tą temą. Nu. Labas vakaras, ne, pareigūnai. Žiūrėk. Galėtume būti naudingi? Nu. Man atsiprašau, vyrai... pareigūnai, su celu kalbam. Žiūrėkit, aš tau ten pasakysiu. Man vyrai asmeniškai, nu, tiesiog netraukia nei veido brūs, žinai, nieko. Kaip pažįstum, kaip koks draugas, viskas, okay, bet kaip, žinai, linktų santykių pusės ar ten kažką su privalumis, žinai, nu ne. Man patinka moteris, man irgi klitoris patinka, bet mes prie su vyrais bare. Ta, pareigūnai, jūs gal generalį nepažįstat? Nu, kažkokį direktorių, kažką. Aš tau, kad pareiškimą parašyti nereikia generalį. O ko man reikia? Palauk. Ne.
Kas yra? Aš būsiu Los Angeles policijos viršininkas. Sakykit, kas yra? A, viršininkas? A, nu... O, jūs viršininkas? Nu, taip. A, okei, tai aš... A, o ne, jūs man siūlėt garažą mane suremontuot? Sakykime, kad tai. Ai, ble. Tai aš raudonavau. Tai man reikia, žinokit, remonto kitur visai. Tai gal apsimainom numeriukais ir jūs gal man padėsit? Žiūrint, kokį klausimą, jo. Tuo klausimu, kad... Aš, žinokit, garsiai negaliu sakyti, bet pas jūs yra, žinokit, korumpuotų policininkų ir, nu, man reikia parašyti pareiškimą ant vieno žmogaus, bet tie kiti, kurie korumpuoti, jie man nepadės. Jie, nu, nesutiks, kad aš rašyčiau ant to žmogaus, kuris juos papirko. Pratau, nu tai tokia tada žinoti, kas yra šis ešė. Nu, tai aš po šito apklausos čia, mes biškų mūsų apklausinėję į renginį dalyvauti, tai aš jums galėsiu paskambinti? Jo, jo. Tai jūs tikrai generalinis, ar vis dėlto tas remontininkas iš garažo? Ne, sakykim taip, paaiškinsiu. Pas mus yra tokie dalykai, dabar, rangai, ne, tai skaitosi, aš esu Los Santos policijos viršininkas. Įsitraukit savo telefoną. Yra paleta policijos viršininkas, o generalinis ir bravo, tai yra, sakykime, visų komisariatų, ta prasme, jų pagrindiniai asmenys. Bet jeigu aš galėsiu kažkam padėti, savo numerį. Tai jokio problemų. Tai aš tikiuosi, kad suremontuosit šitą situaciją, bet ne mane. Ne, tai panelė, mes visiems stengiamės. Nu, tai ačiukas labai. Jokio problemų. Tai gerai, ačiū. Aš. Į tavo draugas labai ačiū. Ir už ką. Čiau, čiau. Išsivystę, matai, temą, matai? Ten kiek sabotyžą galima pakurti, jeigu pakuri gerą temą? Tai žinok, prie dėktinės ar balaus dagalį rimčiau pakalbėti, kaip sakom. Penktadienį galėsim pakalbėti. O, ja. Va, kaip kitas svarinas. Ai, ne, šeštadienį, bet čia nelabai ir skiriasi. Kinder surprizas. Frairis, ai, kažkaip, nu, žinai, penktadienį, šeštadienį, salos, gimtadienį, sekmanis, dėktinė, žinai, už tai, kad Oniksas išmetė mane. Ir po to vėl ratuku. Dievai, šiaip man visą savaitę lauk gimtadienį, žinai. Bet stengiuos. Dabar hornė. Ne, dabar šiandien dėktinės geriau, bet mažai. Man dešinė ranka nutirpa. Blaiva, žinai. Negirtas blaivas, žinai. O, nu, blėt, krūks prabėgo. Jau galvau, kad pradėjai mėlynuot pirštį. Ne ten putį visą laikį, opa, nu, blėt. Paimsiu užplaukų biškį. Au! Nu, kad daug, kad taip nedarytum. O, atsiprašau. Nu, žiūrėkit, pasakykit, iš jūs pusės mano rimtai žandai po ko nebesai story, nebesai story dėl to, kad nuėjau į side story ir ten be no reason mano čarą užmušė ir šitie dievai netikėjo. Parašiau reportą ir net nieko parašyti nereagavo. Balta panelė, tipo, o kur vyksta nesąmonės, man tai labai nepatinka. O bulys, kas ten buvo, ta nuotrauka tokia. Esat matę vyrai? Kur balta mergaitė turėjo ir jau išdumina lauktą nuotrauką, ten juodžiai bybis du pridėjai tarp akių, katras lyva, katras obolys. Šitą, žinu, ne, šitą nemat. Eiks, blent. Nu, į pizdu, nežiūrėk, tu tokiai nesamantina, nereik tau matyti celas, tu dainuoji gražiai viską, bet nedainuoji šiandien tu. Biški, žinai, žodžius, žinai, nu, kokia ten situacija. Ko čia stumdais? Supranės, žinai ką, tavai girdi, močiam, susimetam po šimtą ir tegu selas uždainuoja. Tai ką jis ir išdainuos, kad jisai bijo manęs? Jau apklausti. Ne, ne, aš nieko nebijau. Nori babkim, telas uždirbti. Okei, tai... Ne, žiūri, šiandien jau pys padainau užtenk. Ne, tu nedainavai nieko jėda šiandien. Man buvo pagrobę ne vieną ir ne du kartus už nieką. Tai dar kai pagrobė, tai nieko, bet tai kai ateina ir užmuša tavo čarą. Užmuša tavo čarą ir no reason, tai vapščia. Aš galiu čia nuo to stalo suvalgyti žvakės. Ne, ne, užplaukų. Užplaukų jamu. Ne, ne jis, ne jis. Nu tai piešiai tik atsikast norėjau. Ne, ne, ne jis. Ne, ne, gal geriau žinok žvakių nevalgyti, nes čia gali problemų. Einu tada gėlyčių šitų pakramti.
No. Na, gėlį čia geriau. Aš galiu duoti šit picos, jeigu nori. Oi, kokias gėlės skanios. Mm. Žiūrėk, im. Nieko tu man neduok, pasilaikyk savo rytoj. Ne, ne, tai aš turiu, va, žiūrėk, im picos geriau. Ui, ačiū. Draugas. Pilna, pilna. Egidukai, pasirodo, tu maladės. Nu tai, tai kodėl turėčiau būti nemaladėts? Ką aš žinau, iš tavo laivus kartais, kai žiūriu, tai toks nelabai būni maladėts. Nu ten mažai pozityvom, daug negatyvo, bet dabar, žinai, blemba atsėdėjau, žinai. Tai va, tau darė, bet nepavyko. Galima pasireikšti, ne? Jo. Tai, žodžiu, mes kaip ir pakalbėjom ir nusprendėm, kad jūs visi atrodot mums unikalus, tai mums reikės jūsų numeriukų, mes jums duosim dar šatą, kur mes pranešim visą informaciją reikalingą. Ir, vat, numeriukus duokit vat šitam žmogui, su marškinukais. A, mano numeriaus neturit? Aš mano irgi atvešiu. Ne, neturiu tik... Aš telefoną paliku pakravėję namuose. Horiko numerį neturiu tik tais. Aš galiu padiktuoti Horiko numerį. Tai Horikas gali man duoti numerį. Jis jam telefonas neveikia po vakar, tai plaukio ežerė su telefonu. Durns. Pas man irgi ryšiu negaudo. Debiliuks. Biški, kukumaku jam, aš toj pasakysiu jo telefoną. Kukumaku per mūkų faką. Užsirašinėkit, rašykit, rašykit. Plius 370. Pusantra 150. Nu, nėra, nėra. 370. Pusantra 92. Ai, vėliau dabar. Horikai. Brūkšnelis 1127. 1127. Jeigu ten bankui ar kažkokiam veiksmui reikia pagrobti, tai nieko. Ne, tai faktas, bet kai Naurizo užmuša tavo čarą ir tipo... Okay, dėkui ir tada visus tris prie manęs oi. Prieit čia į kamputį ir Horikai skaitant. Tu, pakvieskit Horiką. Horacijau, Heraklionai, Horacijau. Horikai atiek biškit dar porą minučių. Oi, lemba. Atsargiai. Oi. Atsiprašau, vyrai, kas buvo? Oi. Tai apie kukučią kaip daryt, blemba, nenaudojus. Prieikit, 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 arti. Horikai, nevaikštinėk. Horikai. Man atrodo, jam klausos aparatas iškrito iš ausų, jis nieko nesupras. No. Negėti. Tai žiūrėk, tada dar čato pavadinimas renginys didžiosiom raidėm. Jis yra privatus, prašom nesidalinti. Ateikite į šitą dark čatą ir parašykite ten savo vardą, kad mes žinotumėm, kad jūs ten esat. Ir renginys bus filmuojamas šeštadienį 20:30. Mes dar pranešim dark chat, aišku. Tu valentinai esi, okay. Ir visi susitinkame Maze arenoje, ten, kur žvaigždžių atrankos vyksta. Maze Bank arenoje. Ir iš ten jūs pasiims limuziną ir važiuosim į slaptą vietą. Wow. O žiūrėkit, tokį atikis prašymą, kaip aš be mašinas, be nieko šitą, gal kažkas galėtų mane ten iki tu... Tu aš tau dakart kartuoju, motoroleris 222 doleriai kainuoja. Tu man padainuoji su žmona privačiai Valentino dienos progai dainą, aš tau 222. Blem, bet nelabai jau pavargę žmonės. Na, į tą reikia. Vieną dainą. Jie, palaukit, jie, duskit. Jie, blėt, nieko negirdžiu per jūs. Eikite čia. Kur tas dar čia? Didžiosiam raidėm renginys. Renginys. Ta prasme, į čia rašyt? Ar... Ir, o dėl atvykimo, nu, tai prie ūvų kabinės būk. Arba, nežinau, kaip jau čia išeina. Per žaidimą. Su taksu, kad galėt važiuok. Nu, bandysim kažką, gal kažkaip įsisuks. Aš vis tiek biškai nežinau, ką čia daryti. Dark chat renginys? Nežinau, kur čia ieškoti. Čia telefone? Jo, telefone yra dark chatas. Reikia atsisiųsti. Parsisiųsk tu appsą. Aaaa. Dark chat ir ten dark chat, įeik. Blėt, eik tu nafį. Ko jėzus, aš net nežinau, kur ieškoti atsisiųsti. Tu daug Horiko numerį. App Store. Jau davau. App Store, pažiūrėk. App Store. Viršui App Store, antra ikona. Dar, taip ir vadinasi, dark chatas? Dark chat, jo. A, matau. Atsisiūs. Aha. App Store, reikia atsisiųsti dark chat. Dark chat. Tada ten pirmiausia reikės pasirašyti savo vardą tenais. Aha. Kur slapyvardis ar kažkas tokio tam bus. Ir tada reikės kambario pavadinimas, tai didžiosiam raidėm renginys.
Renginys. Renginys. Tušta. Kas, naujas pokalbių kambarys, ką rašyt? Renginys didžiosiam raidėm. Okay. Taip, palai, nesukurti, o prisijungti turbūt. O tu atėjai? Nieko nesuprantu. Čia, jojojoj. Vardą parašai? Aha. Jojoj, gidiš. Tvarkoj. Tada, kai parašai vardą. Parašyk tas... vardą ir kad mes pamatytumėm. Tai parašiau. O žiūrėk, vat klausimą, šiandien jau nebus nieko, jokių ten tų išbandymų. Ne, man atrodo, kad sukūrė naujo. Blet, nieko nesuprantu. Nusigauti kažkaip iki to subų kavinės iš tai jau gultai, tu žinai. Tai parvešas. Tai ką dabar, kaip ištirinti? Jo, būtų gerai, žinai. Rytoj, va, baigsim ir parvešim. Tvarkoj, dėkingas. Bet tu join paspaudė, ne, renginys? Aš nežinau, ten buvo įrašyti vardą, įrašiau vardą ir... Palauk, tai tu... Pliusiuką viršui, įrašiai vardą, jo, tada pliusiuką viršui. Jo, dabar naujas pokalbių kambarys, įveskite pokalbių kambarį kodą, kad prisijungtumėte. Tai, renginys iš didžiosio. Join. Kaip ir ne, dabar jau nebe. Ir kaip prisijungs, taip pat įsidėjau. Davei skalbį savo numerį, ne? O žiūrėk, tai jeigu mes tam, tam paisi derant, toj sekundė, tam dėl to nusprendi, ką čia mes ten pirmai skalbėjom. Tai ačiū tau. Duosim, o jei, kiek mes smagiai praleisim duoj. Aš irgi tikiuosi. Gerai, tvarkoj. O žiūrėk, tavo toksai klausimas. Na, jeigu taip, jeigu taip gautųsi, kad šitą va čia... Jo. O čia viskas jau galima važiuoti namo? Bet jeigu va tai aš netyčia negalėčiau. Be problemų galima po to į kitą šitą etapą prisijungti, ar jau iškritęs jau gaunas? Nu, būt matyt, mes dar dėl šito nesam labai stipriai nusprendę. Pažiūrės, palytai, palikė, kiek dalyvių atvažiuos. Jo, pažiūrėsim, koks bus šitas aktyvumas, koks bus komitmentas. Ragelis įtraukt, o kam? Ragelis. Tiek, to niekas nėra darę. Nieko neturiu ragelį. Mes mokomės learning by doing. Jo, čia suprantu. Tai va, tvarku, tai kada kaip ir viskas aš. Jo. Nu, aš, jeigu man išeis, aš tai jeigu ką iš anksto, nežinau, kaip nors pranešiu. Matėti, nes nežinau, reikia dar atrastis. Kur jas rasti, žiūrėk. Ta-ta-ta-ta-ta. O kur dingo Horikas, blėdė? Jau niuchina pirštus kišą kitomis subinė. Tik biškį sekundį paleisk iš akių ir viso jau. Dingsta. Kebrite? Nu. O jūs pavėžtumėt mane iki kavinės, nes direktorius kitą dalyvį vežtų. A, gerai, toj, aš tik tai Horiką pavėžtų. Nes mes su vienu motociklu atvažiavom. O kur Horikas, matėt? Horikas pri... Toj. Aš vežu tą berniuką ten, kuriam reikia mėgoti irgi. Atsiprašau, berniuką. Oi, atsiprašau, tamsta, oi, dėdė. Tu nuvesk ir grįžk atgal. Jo, čia? Gerai. Jo, da. Ok. A tu man gali Google GPS atsiversti ir pažymėti, kur važiuot? Done. Ok, ačiukas. O kur aš esu? 302. Ai, blėt, ne į tą pusę. Aš teisės pirkus, tai man ne visą laiką gaunasi. Supratau. Sorry. Tik palauk, reikia prisisekti, žinok, prisisek, nes blėt. Supranti, kai Bobo žvairo, tai gali dušti galva. Man užteko, nes blėt. Spaus pliusą ir šikrenginis. Tiek užteko. O čia taip... Tai kaip idėjas skamba, ok? Jum patiems. Šiauriai, fainai. Čia YouTube garočio taip atsilieka. Čia gal... Mes kažką unikalaus. Čia gal tylėjus ant YouTube'as padaryta, nes... Visai pavyks. Jo, tai šiauriai, aišku, fainai. Svarbiausia, kažkas, hi-hi-ha-ha, kažkokie renginiai, kažkokie ten taip, anaip ir viskas bus fainai. Nes kai niekas nevyksta, tai vapšė neįdomu gyventi. Tada nu, tokie tai prasideda, žinot, pilka, neįdomi, vientisa linija. Jo, žmonės tiesiog grindina savo tuose fucking darbuose nuo bodžiai ir... Tai va, uuuu! Vos nemirė. O, guolis. Gražu. Nu, labai ačiū. Nu, į sveikatą. Jo, tai gerai, tada iki pasimatymo. Jo, iki pasimatymo, malonu, kad susidomėjot. O tai jau mačiau. Ta. Ate.
čia jam atsilieka. Ai, čia jam atsilieka, aš gavau čia pas mane taip uždėtas delėjus toks, kad jisai po, jau aš jau seniai išvažiavus, o jisai pradėjo rašyti, ką spausti ir ką daryti. Gerai, kur ten tas 300 buvo, tu buvo, neatsimenu. Ui, uu, biškai užnešė. Šikna. Iš čia kažkur atvažiavau, ne? O, blėt. Vos nenudaužiau motociklą. Nežinau, kas vyksta, bet jaučiu subscribe'us trosas, ne? Ačiū, jo, ačiū subscribe'us, ačiū už donate'us. Vėl išjungiau karočio, kai visą laiką. Gerai, palaukit. Kažką reikia dar užsukt, kažką linksmo, nes šiandien kažkaip be linksmybėmis. Reikia kažką sugalvoti linksmesnę. Vėl neį tą pusę vežioju, nu į pokoj. Čia taip toks apsisukimas. Kiek kuprinių? Nieko nesuprantu. Kabančio ore. Kaba ore kuprinių. O ką man rodo degalai? Pusė dar yra, bet gal geriau užsipilt. Kad nebūtų paskui negerumo. Nu kam nepasitaiko, sako. Aš buvau pristabdęs, ačiū Hebra. Ai, jisai buvo pristabdęs. Ir Mr. Wayne, kas per klaustukai, varyk padirbti, Lukas sako. Palauk, aš dar biškai negaliu dirbti, nes čia dar krūvas reikalų. Man dar reikia čia biznio reikalų spręsti. Į darbą gal rytoj ateisiu. Šiandien čia reikia dielas daryti. Stringa fūros, karo čia. Kur čia plėt? Ai, tu daugiau plėt. Ne, Mr. Wayne, tikrai neateisiu distinktyvą dėl to, kad aš jau atėjau į horneką ir prisiplojau, va. Karo čia, supisau savo mašiną gražiai. Atėjau jau į hornį, aš kai ieškojau miesto, kur eiti, tada atsimenu, streaminau ir ieškojau miesto, kur eiti, kai mane ten tam side story mano čarą sudaužė ir aš užpikau, nu, neužpikau, nuliudau, paverkiau. Tada sakau, Hebra, kur eiti ir man patarė eiti čia. Na, blėt, vapšė nesivaldo. Kodėl? Negaliu sustoti. Tai klausinėjau Hebras, kur eiti, man patarė eiti čia ir čia tikrai labai faina, Hebra. Čia visi moka daryti rauplėjų, čia visi kažkaip suaugę, nėra šaudimų, gaudimų, gengų, visokių kažkokių nesamoningų. Man tikrai čia žiauriai fainai. Dabar pas medikus pasigydyti, grinai. Grinai, kad reikia dabar pas medikus. Tai aišku, kad tik čia dedant, sako. Pas tave 5G, o pas mane 3G. Kanistras pas tave inventorių. Pažiūrėkit telefoną. Wow, iš kur? 5G. Iš kur? Aš nusipirkau kanistrą? Ne. Tipo, neusipiliau, o nusipirkau kanistrą? Dar neigu. Blet, aš turėčiau nusidažyti plaukus baltai. Nes ryžos būna šiaip protingesnės. Tai aišku, blet, neužpyliau kanistrą, nusipirkau. Nu taik, tu dar jaučiu tušę, ne? Papuolį gerą ratą žmonių. Jo, ir žmonės faini, ir raupleint moka, ir nu tikrai dabar aš jau per miestus nebesimakačialinsiu, nes nu būtų nesąmonė. Taip, naudoti. Kaip užpilti čia salerkos man? Nepil, pasitrauk. A moteris turi pilti. Pamokink. A moteris turi pilti. Pamokink, nori išmokti. Pamokink, ant šaras. Nu, žiūrėk, atidarai propkį, kaip kelnes atsisektum. Ai, va čia mes skilutė. Aš galvoju, kur ta skilė randasi. Žinai, man labai sunku rasti, nes aš nepratų skilių ieškoti. Tik šlangas. Tik šlangas. Ne, jo. Šlangas. Šautuvus. A, dabar kur šitą kanistrą dėti? Tai kišenė. Ai, kišenė, blėt. Pasipildysi jau. Na. Kisak, kaip paimė, taip ir patėkot. Tavo taip pokui plasmasinė susilanksta normaliai. O ką burnoju turi? Metalinė. Ką jau burnoju turi, greitai duok ir man pusę. Įkišką ten valgai ir man. Ne. Nu duok. Nu davai, im. Blėt.
durnelį tu. Spėjaunim, kuo durnelį tu. Koks ten čia buriekas iš katės? Vaflis. Žiūrėk. Žiūrėk, tai tu nori važiuoti pas mento, nenori dabar. Tai varom. Čia man sakai? Palauk, aš paskambinsiu generalinį. Aš turiu irgi, susiveikiau to, kur buvo atliekęs numerį. Nežinau, ar esi generalinis, bet galiu paskambinti. Ne, tas, kur buvo atliekęs, netink. Palauk, kaip ir generalinė. Tas su žalia uniforma. Palauk, aš gal... Ne, aš turėjau kažkokį generalinį. Ačiū už donėtus. Salotinė uniforma. Atsisiskai mašinom, kad dizelis neprapultų. Palauk, nereikia, netinka, ne? Pasižiūrim. O, full. Kaip ir generalinės varbos. Tai aš tam paskambinsiu... Eugenijus, Wolfgangas, Estefanijus, Valerijus, nu da chuje. Aš kažkur turėjau plemba generalinės. Kada Stavangerį aprodyt gali, Mindoza klausė. O kada bus Stavangerį? Let man reikia įti agirti plaukus. Vien dėl whitelisto, bet nedarančių pievų nėra. Nu yra, bet labai mažai. Va būtent, žiauriai mažai. Generalinių svarbos. Aš esu jame. Mindoza, tu gyveni Stavangerį ir prašai, kad aš tavo aprodyčiau Stavangerį. Na man? Geras tu. Dėkui tu... Boba. Ką? Valerį, paskambink tam mentui. Imk telefoną. Mums reikia generaliniaus direktoriaus. Arba kitą baltą marškinę. Palauk, kaip jis indienas, man rodos. Jo, jisai buvo indienas. Kaip tas mentas, kaip jo vardas generalinius? Klausau. Tie gal zuiki šiam vakare kažkur kažką, Gerai, juokauju, tamsta, labas vakaras, aš ieškau generalinį. Ir ne juokauju, ne, generalinį, nėra šiuo metu aukščiausias pareigūnas, tai jūs. Tai jūs esate, ne? Šiuo metu aukščiausias šiuo esu aš, tai. Tai sakau, tai jūs šiuo metu esate darbe, aš galėčiau atvažiuoti rašyti pareiškimą, ar negalėčiau atvažiuoti rašyti pareiškimą? Galite. O balta marškinis kažkoks yra? Ne, bravo ir generalinio šiuo metu nėra. Nėra. Ne. Nes paklausė, ar yra toks kažkoks. Tai o kada jie bus, nežinote, ne? Kiek žinau, alfa pareigūnas, tai generalinis bus. Paklauskio, va. Jis dabar realiai 3-4 dienas jo nebus. Wow, 4 dienas. O bravo pareigūnas šiaip nesinai nuėjo miegoti. Nu, bet rytoj bus kiti pareigūnai bravo. Aha, supratau. Tai gerai, tada aš turbūt, jeigu jūs dar dirbat, atvažiuoju į policiją. Gerai, koks. Ok, ačiū, kas pasimatysime tuo jau. Aš nežinau, jis jums padės. Karačio, vieno nebus 4 dienas, kito nebus irgi tembelė kiek laiko, tai važiuojam į mentūrą. Reikėjo pasakyti, pasasalink man kiaušus, kur vasilė tada. Jis tai geras yra, kodėl taip sakyt? O tai, kad nėra... Kodėl jis meluoja, kad viršininkas po 4 dienas atostogų gali turėti? Nu, mes sak. Nieko negalim. Tai mes irgi galim atostogų turėti. Va, pažiūrėk. Nu, va, tai va. Va, paimi, va, teini, va, čia, va, pažiūrėk, žiūrėk. Pass out. 3. Į pizę atostogas. Su, į nieko nesikelsiu ir niekur neįsiu man atostogas. Ne, norim. Davai, aš tada šalia prigulim. Gul, atostogaujam. Op, o. Nes mirda tau mano kojos. Biški kuliniukais, ne aš tokiais. Biški, blėt, neatsimenu, kada kojines keičiausi ir drabužiai jau 3 dienas tie patys, karočia. O, aš taip persirengiau. Aš tai neturiu pinigų, blėt. Vakar jau būtų mano pirkę tie per... Girdė, aš vakar tau 500 daug. Bet aš viską išleidau ant baudų. Man vakar bauda kaip piso. Nebe, pala, nebe ustau tau. Mum atostogas mes gulim. Oi. Atostogavim. Aš vakar susimokėjau baudą, nusipirkau maisto, užsipiliau benzino ir liko tik, žinai, kiek pinigų, tuoj tau pasakysiu. Turiu aš tau vakar 500. 32 blėt. Turiu pinigus iš 500. Aš esu keuras maišas. Aš esu keuras maišas. Šūtai su smegenimu. Nereikia manęs. Blėt, jėmų užplaukų tą patambį. Jis kaip jis gauda. A kur pinigai, blėt? Taigi sakau, kad aš neprapisau jų, aš tiesiog pirkau valgyti ir benzino. Chujeliniai buvo su tokia mašina. Parduoti mašiną, na, ką mažiau benzino rytų. Tai ką, apieš ko vaikščiot? Man pochui, blėt. Tai ką darom, važiuojam pas mentus ar... Tu užsipyli. Paėdė. Tai dabar sakė, palauks, nes paskambinau, sakau, atvažiuoju pareiškimą rašyti, sako, tai tada palauksiu. Nu, tada važiuojam. Tai davai, jūs pavairokit. Tai, Kazimierai, reik vairuoti.
Kazimieras, kaip pavairuos, tai jaučiu mirsim, nepysia visą. Kaip sakai? Nepysia visi mirsim. Jo, kai Kazimieras. Tik ap... AAAAAA! Kai dalyjo man į pisą į šoną. Kodėl tu sakai, kad taip negražiai mes čia viską darysim? Ką darysim? Į pisą dar sakėjom. Sakiau, mirsim, nepysia. Į pisą sakai. Pripis, nesakiau, nepisa, kur palak mentūrą? Įjung, tėvai, GPS'ą man įjung. Kai kokia tau kairė, blėt. Matai? O, pasirodo. Marčiau, ačiū, oi, ačiū už gulbę. O, kokia gulbė, kai... Matai GPS'ą? Matau, palak, biškai, čia, iu. Ką jie, tie pidarai čia sustoja? Ačiū už gulbę, Marčiau, bučkis. Kur čia palaukta mentūra? Tuoj rasiu. Ui. Pip. Laikykitės. Mau. Lina, man patinka, kaip tu stumi. Ačiū, Viliukai. Ui, blėt. Laikykitės. Ir tau. Aš pastovi maišiau spalvas, pasuku... Spalvas derinam pedalus. Aš pasuku pastovi ne į tą kairę, man maišosi spalvos akise. Tiesiai. Gerai, kad šitis tau nenukristų. Kas nenukristų? Norėtum duotą papasakos. Nori. Žiūrėk, ačiū, Marčiau. Ir sako garsiai. O! Ačiū, kas už palau. Teatras ateina. Pam. Nu, pastume. Bet tada įdomu žiūrėti. Marčiau. Wow. Sak, atvažiavo, sak, specialistai. Ačiū, kas. Pimpius, sak, padėdina, sak, papitaką, žinai. Wow. Eik, sak. Jo, sak, pitaką, sak, nusinešiai, pairgina pimpi. Bok, sak, te pitaką tu, į tau, sak, tegu pailgin. Eik, sak, į tu davai. Tas išėjim. Už 3 valandų grįžta gatos. Saka. Boba saka, nu. Padidina. Pailgina. Jo saka. Ai, blok. Ką praleidė? Blok, grįžti atgal biškutį. Sak, Boba saka, im. Tu sak, pitaką. Tipo saka, į tą tikų pailgin. Sak, gerai. Tas vyrsio per duris eitė. Boba saka, plauk. Na, dar sak, pitaką. Jis sak, pailgin, sakau, sak, galiu ką užlenkė, žinai. O my god. Tas vyras už 3 valandų grįžta gatavs. Boba sako, nu, pailgina. Jis sako, pailgina. Kai pradėjo lenkti, vėl nulūžo. O my god, ir vėl trumputis. O pinigų nebėr, baba. A kur čia ta mentūra? Tai kas čia pažymėta? Eik tu savo nesąmonį. Nu, ne čia pažymėta. Žiūrėkit, pažinėjau tavo iš naujo. Horni, ačiū, Marčiau. Jau, nieks netikrinti, jau važiuosime darbą. Pizda, blėt, aš gavau kučio tą mentūrą. Teisiu laikyti, nes kas nemok vairuoti. Aš taigi turiu teisę, su teisėm aš važinėjau. Klausykis, nori dar vieną? Laikyk teisės per naują atvedžiau aš tavo. Nori dar vieną? Nu, davai. Bet tokį, davai kokį juodą žoską tokį, kad, nu, kad net ašaros birėtų, bet ne mumo nygi... nesakiau. Blėt! Klausykis. Ateina pas daktarą. Palak. Mažutė, tu gyvas. Mažutė. Blėt, ne jokingai. Oi, blėt. Ateina, nahui. Atsakykite. Aš tau sakiau, blėt, diržas sėkis. O tu turbūt ne tą diržą užsisėkiai. O aš tau sakiau, bahurs, aš esu. A tu, blėt, tu... A tu nesupranti. A tu... Tai aš sakiau, bahur, nesisek, bahurai diržą. Bet tu nesupranti, aš tau sakiau, diržą sėkis, tu dabar susilūžiu su pimpiu, būsi mano vyras. Aš tau dakar kartuoju, aš bahurs, aš nesiseku. Kal ruošis, blėt, sėsk ir važiuosim į ligoninę. Man panetkė neleidžia. Tu nakai. Blėt, kaip skauda, toks jis rimtai gimta pas mūsų kūro. Pašla nakui iš čia, blėt, važiuok iš čia. Žiūri čia kurva. Man atrodo, jam pimpis nulūžo, tikrai. Man jo. Prie šiknos pastrigęs. Voratinglis bando išrišti. Aš be diržas, aš tau sakiau, aš bahūras. Užsisek, blėt, bahūras tu. Tai ką man vyras be pimpalo? Nu, tu durins, tai ką aš čiulpsiu? Pirštus tau visus 10 vienu metu. Spaidermeną vadin. Skirybos bus paskai. Ne tik skirybos, bet tai ką man tada čiulp, nu, va prieš miegą. Čiulptuko nėra, užmigt negaliu.
Sofkelį. Mašinos račiagą parsinešk pasiekti alaus. 40 dedukai pastumė baisiau nei jaunimas. Taigi turi tą dildo tai... oranžinį. Netuką negausi, pis dar savaitę. Dar ir atskiriai savaitę megosim. Nu tai, kad pis negausi, tai pokui, bet bent jau būtų kas burnoji, supranti. Žiūrėk, aš kai mėgau tavo asmeninis reikals, ką veikia. Tai aš sakau, čiulpuką į burną ir kai kūdikis. Nu čia, žinai. Kiekvienas žmogus turi savo pasirinkimą. Taip, tai... Eina, na, kur rimtai, vairuokit normaliai. Tu tai prisisėk, glėt, nebūk bachūras su mėgstuku. Aš bachūru. Tai kur tavo treningai? Aš turiu... Žiūrėk, aš draudimą iš šūdų fėjas nusipirkau. Mano nugara. Supratai. Pravažiavam. Nu, jo. Į kairę. Ar šita pusė kairė? Aš nelabai atsimenu, kur yra kairė, kur yra ne kairė. Dažniausiai gauni į kairę. Ai, tu man visą laiką pisi į kairę skru... Nu, jo. Skrusti kaulį. O tai kodėl tada per dešinį šikną visą laiką... Kur tu važiuoji? Ką aš nu, kur ta mentūra? Nu, višta tu, blėt, nu jo, panikruot. Nu, blėt, pravažiavai vėl, vartai buvo po vakar kairę. Pravažiavai, vakar darbavai čia, nu. Vakar darbavai šia vyrai, sakė tiek ir tiek. O dabar... Aha, darba visi apipiso mane vakarą. Oi. Sakai, žiedą to paėmė. Pasistatėj, blėt, per keturias vietas, kaip kurva blandinė. Ryža būdama. Palauk, nu neriek ant manęs. Blėt, nenervok. Nu palauk, aš to gražiai prisiparkosiu, nu neriek. Nu per keturias vietas vėl. Nu šma galima, nes aš nepataikau į skylę. Ja, čia negerai, stumki priekį. Girdė, stumki priekį. Čia? Va, čia jo. Ne. Blėt, Magraiberis esi, eina, na. Tai gerai, gesiai variklė. Nereikit, blėt. Nešaukit kurvas, aš jau turi, blėt. Lipkit, blėt, iš mašinų. Kurva, svajonių turi, matai. Variklis gesin, blėt. Daugas turi, kaip 5 metai. Rimtai, man kem du. Girdi, blėt, motorų užgesin, nelip. O, jėzus, nu jūs panika. Jūs esat misteriai panikos. Aš vieną dieną su jumis, kad aš čia išprotėsiu. Sveiki, policininkai. Galit biškai valandai uždaryti jos abudu į vienutę? Kodėl tu važiuodama visą kelią, sakai, milicininkai, o dabar policininkai. Išlipk, Valentinai. Pabaigėm greičiau. Valentinai, išlip. Ar tu čia būsi? Valentai. Palauk, atidari. Aš užakėsiu. Ant per kitas duris. Tak nelipsiu per tas, einu per kitas. Einam ten. Jūsų žavės dvikasytės, gražios man labai. O tai nėra rimtesnių ten baltam maškinių. Aš už jų, tu tau trai. Kaip sakė? O tai tu manęs kaip tai nerimtai? Ne, nu aš nežinau, ar tu nepaperkams esi rimt. Tai dėl to ir sakau, vos ne vienmečiai duoda čia garą. O įdomu, kiek horikui mano metų, realybėj. Kas pažįsta, ačiū už donėtus, ačiū labai hebra, tikrai myliu jūs. Kas pažįsta realybėj horiką, kiek jie metų? Tai tinki tada, žiūrėk. Ta moteriškė dabar tavo papasako savo gėdą. Alio, moteriškė, blėt, aš dar nepsikartu, nedulkintą mergaitę, jis sako moteriškė. Kiso pusė miestą nejūnės. Pas mane ližuvis, kokį ilgumą tau atrodo, kad tu galvoji dar mergaitėse? 2 centimetrai mažiuks. 2 centimetrai tavo ližuvis. O paskui kaip... Gal ir neiškapiau velnį lauką. O paskui kaip nauja. 2 centimetrai... Žiūrėk, nesigiriam kiekvien savo čia privalumo, negiriam. Sakyk tu jam dabar savo bėdą. Jo, nes paskui, žinokit, jeigu ištrauksiu savo žirafą, tai čia nuolipsit vis. Tu nerodik niekam čia nieko. Susidomėjau. Ta būdą gali dabar ištraukti. Domina pamatyti. Yeah. Palyginti. Ne, dabar negaliu. Gerai, sakyti. A, blėt, kaip skaudžiu iš tų plaukų tampo ir tampo. Tai žodžiu, yra tokia bėda, kaip ir pasakojau, vakar ant manęs užpūtė zajavą, tai šiandien noriu ant to žmogaus užpūsti zajavą. Nes jisai apgavo, kad yra nepilnametis ir norėjo mane vakar pasodinti iki gyvos galvos, o jisai iš tikrųjų... Bet tu sakai man dar, kad daug klitorių pačiulp norėjo. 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 Ir jisai per prievartą norėjo mane apšendinti su juo. Davė, net užmovė per prievartą net žiedą, bet aš daviau... Man žiedą, aš turiu tą žiedą įkant. O jisai liūdininkas, jisai viską matė. Aš tik per vargus sakiau, kad jis nori, kad... Žodžiu, jisai nori, kad jinai už jo apsižanytų. Supranti? Ja, per prievartą. Ir aš tiesiog įkalbėjau, sakau, jinai sutiks bet tavo žmoną, bet tu sakau, atsim zajavą. Tada jisai tik jis... Ačiū, išpalo, ačiū, išpalo. Nu, tada gerai, sako, atsimsi zajavą, jeigu bus mano žmona, tipo, supranti, jis nori ją per prievartą už savęs
Nu, tipo, kad jinai būtų jo, tipo, bet iš tikrųjų, jeigu aš, jeigu jis mane priverstų per prievartą už jo ištekėti, tai aš būčiau kaip vergė į Zaurą, prirakinta virtuviai, prie dujinės viryklės, už kojos, už kaklo ir, nu, tik tai vienu žodžiu, nu, parodyti. Žiūrėkit, pertrauksiu šius sekundėlę. Su kuo? Su peisbolke? Ne, ne, aš nesimušu. Žiūrėkit, ta prasme, jūsų pokalbį pertrauksiu. Žiūrėkit, ta prasme, plėtmečiu, kokia sutinka tavo rarytė. Jūs nori per tėvartą ten paimti jūsų žmonas. Taip, per spaudimą, per spaudimą. Jo, žiūrėkit, tai ką jis tokio turi prieš jūs, kad jis galėtų jums per tėvartą priversti būti jūsų. Jisai vakar pasakė, kad yra nepilnametis ir parašė ant manęs ajavą, tipu, kad aš jį bandžiau išprievartauti. Ir dar sakė, kad tapysys kažkaip. Nu, karočio, ir kad aš bandžiau išprievartauti nepilnametį ir man grėsia kalėjimas 40 metų mažiausia arba iki gyvos galvos. Ir pirmiausias yra pilnametis, o antro šio nebandžiau išprievartauti. Ir tie policininkai buvo korumpuoti ir jie papirkti ir jie norėjo mane pasodinti į kalėjimą. A tai yra skundas parašytas apie tai? Tai tik pareiškimas ant manęs buvo parašytas. Tiesiog atsiemė iš tikrųjų, nes jisai... Ai, jo vakar atsiemė, nes mane paskui per prievartą sužiedavo. Nu, tai aš... nes jis sužiedavo, bet norėjo. Nu, sužiedavo, gi dviesą laikė ir vienas užmovė, bet ne, nu... Palaukit, tai čia bus pareiškimas, būtent kas... Tai vis dėlto sužiedavo tave? Tai, žinok, vienas užmovė ant piršto, sakau, du laikė. Tai aš verkiau, reikiau ir policininkai šalia stovėjo ir net nepadėjo. Tai gal tada žiedą atiduoti? Išmestu jį. Kas per pilietis rašė, žinot jo vardą tą pareiškimą? Deilas. Deilas. Kas? Deilas. Deilas. Toks mažas nėra pizdukas vaikšta. Gerai, man iki bambos, bet šustras, tai pizdėts. Žiūrėkit, to pasakysiu, aš jums nėra jokio pareiškimų už tokį. Jo, nes jis vakar atsėmė, kitaip man būtų gypizę, aš jau čia būčiau vatenai, vaten. Arba ten prigrasinui. Nieko nebūtų buvę, kol nėra pareiškimo ir ta prasme, jeigu yra... Tai vakar man dėdė policininkas sakė, viskas, mes tave uždarom ir paliekam čia suputį iki gyvos galvos. Ženklelė numeris, kas toks jis sakė? Žinai, kaip tas policininkas atrodo? Tas, kur opelį nusipirgėsi. Tas, kur šiandien už vairą buvo, kai aš prie jūsų pribėgau. Nikolajus Lima. Ten, kur jūs atvažiavot. Limo pareigūnė. Yeah. Blet, kaip pasigandau. Kušia per garsas. Oh, penki. Ačiū už donėjtą. Ačiū. Penki. Mikrofoną pirksim nusipirksim naują mikrofoną. Ir jeigu tikrai kad, va, tokia situacija buvo, kad jūs bandėt išprievartauti, nors netikiu, nes realiai dažniausiai nori jaunimas išprievartauti, kaip sakoma, tas vyresnės moteris. Tai aš tai ir sakau, aš prie jo net nelindau, bet supranti, korumpuoti pareigūnai. Pumų medžioklė. Nebijokit, ta prasme, jau dėl šito tai mažiausiai. Kaip nebijoti? O kaip, iš kur yra garantija, kad pavyzdžiui, jis vėl ant manęs neparašys ir manęs vėl neuždarys? Tai jūs parašykit ant jo pareiškimą. Mane vienas pareigūnas net kėtės į namus, sako, aprodys bananų kolekciją. Ko nevarai? Mano šiknaskėlė tvirta per tokius. Tai va, žinokit, aš ir noriu, nu, ta prasme, apsidraudimui pirmą parašyt ant jo, kad jeigu jisai bandys ant manęs rašyt, kad, nu... Tai va, žiūrėkit, yra... Visi labas, turime planšetės, tai ne? Ačiū ir tave su Valentino diena. Ten yra e-policija, ten užpildot pilnai ir su jumis susitiks, kaip sakoma, tie asmenys, kurie užsiima šitais pareiškimais. E-policija? Ja. Jo, jo planšetė yra. F7 romenu. Ok. Ir ten užpildot vardą, pavardę, savo telefono numeris, užpildote visą informaciją, kurią parašo. Ir tada su jumis susisieks asmenys, kurie užsiima šitais pareiškimais ir byla bus. Bet jūs man pasakykit, pareigūnas, ar iš tikrųjų už nepilnamečių išprievartavimą grėsia iki gyvos galvos arba 40 metų? Ne. Oi, tai melagė jūsų kolegos. Oi, aš norėčiau ir ant tų kolegų parašyti šiandien. Arba žinot, ką aš norėčiau juos išprievartauti, kad... Ahu, jie bidelniai bahūrai. Kad žinotų. Trepona. Jie jau pilnamečiai. Ai, gaila. Bet vis tiek norėčiau išprievartauti. O jeigu, pavyzdžiui, nuvežti mišką, pririšti ir... Pareigūna, nekalbėk taip. Nepareigūna, ta, kur vakarą išmestyčiuosi tas... Nesakyk, kad taip darysi. Ai, ne.
Aš čia garsiai pagalvojau turbūt. Aš jau galvojau to vieną žuvį užmest. Viskas gerai, ta prasme, piliečiai. Kol nėra kažkokių tai rimtų įrodymų, kad tikrai taip nubuvo, taip nutiko, tai ta prasme, iš vis mažiausiai jaudinė. Bet jeigu jaudino ta situacija mane? Panelė, tu dažniausiai jaudinės lovai, nes man lovai žyto vieni syvai tokie gulo. Žiūrėkit, nemelok, tu man iš lovai nejaudinė, nes tu man seksuos, sakai, neduosi dar 10 mėnesių. Žiūrėkit, aš jums tiesiai šviesiai pasakysiu. Ta prasme, jau kaip net ne pareigūnas. Aha, tai, o kaip kas? Jeigu, kaip koks joberis? Kaip paprastas dienas joberis. Lietau, nu kokios tau mintis? Iškiai paprangos, pamatė jau. Žinai, mums neįdomu, kad jūs pareigūnas joberis. Mums tas nekalu. Esminis dalykas, ta prasme, nu, žinokit, aš nei vieno nesu sutikęs jauno jaunėlio, nepilnamečio, kuris atsakytų būti iš pravartavimo vyresnės moters. Kuris sutiktų ar nesutiktų? Nesutiktų. Jis norėjo ją paimti į vergijas ir turėti ją visą laiką ištratinti. Norėjo tratinti kiekvieną dieną visur į rūrą, į burną, jo. Į nosį, į pažastį, karočią, kur lenda, į bambą, viską kišti. Vėžliaus figūra, žinai, kaip atrodo vėžliaus figūra, kaip prie pingvino nukaros būtų ventiliatorius su trejom buveriem. O kaip tu? Žinai, aš jau išbandęs visą 500 kamasutrų poslapių knygą, tai man jau nebėra. Ta prasme, jūs jas palvinot ar pagalės krušotas? Krušos? Krušos? Antras variantas. Davai, parodykit, kokia yra 39 posta. Tai dėl to ten tas viršininkas iš darbo ir išėjo gal? Ten reikia moters. Tai, pareigūnas. O palaukot, o jūsų kolega negali, tipo, už moterį parodyti? Nedrums kolegai atsiminimus gerų, sudant. Pareigūns. Ką, klausau. Žiūrėk, aš turiu daug vaikų. Vienas mano vaikų. Mano vyras galiu magut. Galvoja, kad yra prisidirbęs ir... Ar esi paieškoms, tu gali patikrinti, jeigu paieškoms, kad aš jį atvesiu čia už ausų, už keprinas. Asmens kodą. Taip pat pasakysiu, palauk, aš tau taip pat. Nu, greitai. Matai, vaikai prisidirbė kurva. Aš tau sakiau, kad mes vaikų neturėsim, matai? Pažiūrėkant, vaikų turi jau kiek turi. Tai jeigu neti čia bus vaikų, tai už kojų ir sieną. Gerai, padėktos, aš to palauk. 1995. Jeigu turi visą. 011 215 404. Taip, žiūrim. Anksir paieškoms, o ne, man reikia tempti čia policijai, nereikia. Čia esko tangenas. Jo, esko tangenas, taip. Kysda, kiek daug valandų jau. Nėra. Kačiukai tau skauda apendicitą, matau, lipuoja čia kaip berželis. Ne, tu galvoja, girdė. Man reikia tave į ligoninę. Tu mašinos durelį neuždarė. Ne. Nu, supratau. Tu klaušelis, kaip prisirišk. Viskas ar dar kažką? Ne, viskas gerai tada. A turit gal iš medicinį bintą kokį savo vaistinėlį? Dar turėjau klausimą. Palauk, čia žiūrėjau. Dar turėjau klausimą pas pareigūną. Tos bintai ir atsakys. Nu, tai, jūs sakėt, kad nematėt nei vieno jauno, kuris prieštarautų, kad vyresnė jį prievartauja. A ne? Mm-hmm. Taip sakėt? Mm-hmm. Tai kur rasti tokių jaunų? Ant vylika. Ant vylika su ilga bybis. Aš dar nekaltas. Ant vylika. Nu gerai, viskas varom gydytis, a ne? Tau, man atrodo, tavo apendicitas plyšo, kad tu čia taip linguoji kaip beržas. Ačiū pareigūnai. Man virkštelė per naujo užaugo. Reikia vežti į ligoninę gal? Ne. O ką daryti? Padės to bintas? Jo. Tai kur tu užsiviniosi į ant kaklo blembę? Nekiausiu. Kai jis tai čia visą, vapšė, ant betono piešė širdelę. O, so cute. Dėl to tokių požiūrių rokstaras ir uždraudė vaikus. Ai, dėl tokių požiūrių rokstaras ir uždraudė vaikus. Išsities to reikia dabar. Blėtkiai, tu būsi mano amžiai, tu išsitiesi. Mane kurvas nebent hemorojus elektrošoko nukračius. Horacijo, o kiek tu metų tu man nepasikėjai?
65 jau. Jis ne Horacijus, jisai Horikas. Žinau, taigi aš jį specialiai Horacijom pavadinu. Tu galvoji, aš ant tiek glušą, kad neatsimenu jo vardą. Nu gerai, tai kas vairuoja? Tu, tu. Dabar, gerai, biškį man reikia iki motelio, aš galim pavažiuoti. Davai, tu vairuok. O, blėn. Neatsidaro? Rakink trobą, blėn. Atsidaro? Oi, sorry. Ja, nori su mano draugėlį pabūti gali. Oh. Labą dieną. Labą dieną. Va. Ką darot? O, šitas medikas kur koks, grįžtas medikas kur koks apakuoja. Sės pavėsim, kaip brandas. Savo sėsiu. Žiūrėjau, fakas apšėlė. Nu tokį va sako. Tai sės pavėsim, nu. Čia Pelėdavičius, medikas kur... Kūro kol radau, kad kol paspas. Aiso. Privažiuok, kad šiau jį, palauk, pašneginsim. Ant suprantį jį nufotkime. Ai, išlipti. Ten kas pridirba fotkį, jis panikė, jisai koks apakuoja. Viskas. Mediks. Kačiukai. Nuorės. Žiūrėk, plauk, kaip jau varas plauk. Pelėdavičiau. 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 Sies pavėškim, nu, į modelį važiuojam. Tai jisai gal nori su policininkais per nuhą filmuot. Belka. Belka. Ne, aš jūsų prašiau nei ką, važiuokit savo. Davai, Belka. Važiuojam pavėškim, aš tu jo kovau, nepykas, Kazimierai. Kazimierai. Nenoriu, aš turiu mašiną, norėsiu. Kazimierai, pavėškite visi jas. Jo, sėskis pas gruzinų į mašiną, važiuosim į tauną. Sakiau, kad nenoriu, kas dar neaišku. Važiuojam, kaip palikit jūs į ramybę. Gerai, gerai. Gerai, važiuojam. Neatsimenu, aš tiesiogiu savo. Tavo bučkį siunčiu nuo gruzino. Laimingai. Jisai net įsigandęs, jau akis ašaroja, jau išalenda. Eik tu akis, vieni ratai, vyžiai, plėtė, blėtė. Čia ir ligoninės. Direktoriaus pavaduotojas. Tas. Pelėdavičius, žiek. Mm-hmm. Bet ten kažkas tai nufotino fotkės ir padarė ten su fotofropu, su ko ten, nežinau, su ko ten perdirba. Kad ten jisai pakuoja tą koksą, supranti, ir visur mieste primėtė fotkę. Rimtai. Jo, jo, jo. Eik, tas sada pasisegė. Jį pakėtas, kažkas tai, o tu plėsti daug. Va taip gerai, taip ir reikia daktaram, blėn. Dabar vina kelius po policijos, supranti. Dievuliau, tai dabar neturi įrodymų, kad neįsai. Kokį dievuliau, blėt, jeigu birka čilpi žaidžia, kurio. Taigi, žinai, jau nepadės, jau. Jau kaip prisidirbė, tai gali čilp, ką nori, jau niekas nepadės. Na jo, būna į tai. Priklausomai, kaip tu atlygi savo darbą, palauk. Žinok, blėt, aš vakar tai galėjau visam komisariatui pačiulti, vis tiek būčiau sėdus. Blėt, aš tu nenoriu, manau, įsisvemę jau. Nu, atsiprašau, bet aš turiu meni, kad čilpimas neišgelbėjo nuo bausmės. Tu nebandėjai? Žiūrėk, blėt, varam per apačią, na. Tiesi reikia vaiti. A, tiesi? Epoka, pravažiuosim, pravažiuosim. Taigi... Varyk, kažkaip išlysim. Fūra, blėt, tu neperšokus supelio, nesakyk, op. Jo, vakar nebandėjai visam komisariatui. Nu ką, dėkui, buvo linksma žiūrėti. Ačiū, Mariu, aš irgi jau viskas tai sumegoti. Labas vakariukas, saldutė, labas. O čia tai jo. Aš irgi jau viskas. Supratai, op, reikia dažnai sakyti. Man atrodo, būt padėjęs. Būtum visam komisariatui, tu tikrai būt padėjęs. Nu, blebba, jaučiu, kad nelabai būtų patėjęs. Aš būčiau sabotažą žaisti gali. Desnė. Jėzų, tėvai, nelaikti prieitai. Nebandėjai ir nesakyk, op, kol... Sakai? Kairin, jo, tai ką tu žinai? Aš, nu, jaučiu, būčiau pasiūlius bent vienam, tai būtų visas komisariatas man davė iš karto mirties bausmą. Žiūrėk, tai tu pirmą pasiūlį... Už mentų papirkinėjimą. Tu pasiūlį... Kur lekėt? Tu kas sėdi iki gyvos už tą, už tipo, nu... Nu, mėta papirkimą, nu. Ne, čia už papirkimą. Net nežinau, kur lekiam. Į šitą, į viešbutį, turbūt. Kur mes į viešbutį? Jo, į viešbutį. Jo. Su tavim sutikusim game galėčiau kalbėti tik po 0-7. Kodėl, Pauliu, kodėl taip žiūri? Kodėl, blėt, po 0-7? Gal ir po 0-5 galėtum kalbėti? Kaip vairuoti įdomiai. Aha, bet nesakai, fainai. Man čia kažką... Gerai, tu nebai bastyčiai šią naktį, ne? Ne. Gal kokią antrą? Neuždirbant antros. Neuždirbau, sorry. Ar jums reikia mašiną palikti, nes aš eisiu į liūlę. Kokia liūlė? Tai pasidėk tą mašiną. Tai gerai, tai tada. Įdėk į gražą, jo. Pastatysiu, neįdėsiu. Kas mašiną įdeda? Mašiną pastato. Kapotas atsilapuojas. Pizė supista mašina. Aš jau gavau pizę supista. Pizė tai nedar nesupista, dar tu dar nesilėti.
Palauk, pasitraukat. Tu... Sveikas, tai aš tai dar ateisiu. Palauk, ateisiu, ateisiu, dar ateisiu. Nu. Nu, kut vėlą tu mano. Paimsiu tau už tų plaukų, palauk. Oi, nebežk. Ai, čia taip švelniai, tai smeilis. Krūtinės geriau nudebiliuotum plaukus. Oi. Oi. Net tas, net... Kaip čia? Ei. Palauk, palauk, palauk. Palauk. What the fuck, negaliu nieko padaryti. Palauk. Palauk. Kaip čia, bleba, emocijos turėtų būti... Oi, palauk, jisai va man darė. Aš atbuvo. Čia jis užvirė. Palauk, aš tau bučkį noriu gražiai duoti. Nieko gražus monakui nebuvo čia. Palauk. Čia normaliai čia. Ugh ty. Pramušo. Man atrodo, mes vos nepasipisom. O ble. Tokino. O dieve, girdi paleis pupo, ką tu čia dabar darai? Matai, kokia aš stipri. Tu normaliai... Ble, ką tu čia? Tu normaliai, ble, gali, ar ne? Akiai, močia, bled. Nekelnuok manęs, kai vaiko čia prie viešbučio, bled. Norėjau visiems... Aš visiems norėjau parodyti, kad tu mano. Supranti, kad nelįstų jokios kurvos prie tavęs. Nu ja, ja, kurva, tos tai būtų prasileidusi, čia, bled. Skraidys, karočia, nuo manęs. Aš jam perukus visom nupešiu. Palauk, ku čia... Nu, tai vėl nežinoma, kaip čia... Pala. Kažkaip turi būti... Emocijos dviems, ar turi būti kis, ar ne? Niu? Koko? Niu? Ko čia tada lėžuvį kiši? Aš tavo akinius nusiležuvį nulaižiau. Tu, blėt, man lėžuvį kiši, blėt. Palauk dar, atėk čia. Kaip čia suprasi, nakui? Atėk dar. Gerai, išsakai. Nagu man pasistojo, blen. Špunčpelės, kurva, gyvojit, pradėjo, pala, pulsą numušiu. Galėčiau. Reiks, sak, tupčiot, nes prostatas, sak, gyslas tampas geriau. Ne, tai niek, duok geriau, aš nuorinsiu. Nenuorinsi, tu nieko, blen. Po svadybos gal ir jo. Kada mane, va, kaip važiuos toks baltas Rolls Royce'as per vestuvės, va tada ir galėsi tam Rolls Royce'e greušti. Jie būsų, kui nepatikti moteliai. Nieko, įgadau tau kuotą. Aš kitaip būčiau drovus, kaip tas mūsų paplydimė. Supratau, tai ką, nu tada ne, tai ne, neduoti ir neduok, tada palauksiu, aš turiu kantrybės, lauksiu. Nu gerai, bučkį galiu duoti. Bučkį duok. Arba, nu, agir, nu. Nu gerai. Gerai, vis, apsikabinam. Davai. Bent jau. O, kietu laukai mes. Gerai. O, saukiu. O, aš to pamasažuosiu, kak, labiškiau. Aš tau šikniukas paimsiu. Pip. A, įsinešnybk. Gerai, labanaktis. Gerai, viskas labanaktis. Čiau, čiau. Labanaktis. Tik lauksiu sekso kada nors, kol tu man duosi. Duosim, kaip to neduosim. Oi, visi mato. O mes šia laišomės. Gerai, visi. Čiau. Davai, kad hemorojus nesu. Ai, tu dakai. Simukai. Viskas. Pasilaišėm, blėt, bet be sekso. Elina, tau tinka seksas. Ačiū. Viskas, labanaktis, vaikai. Oi, ne taip. Reikia varyti magoti, nes rytoj neatsikelsiu. Viso. Ačiū visiems, kas žiūrėjote. Ačiū visiems, kas palauvinot. Ačiū visiems, kas donėtinot. Ačiū kas. Viskas važiuojam. Jessica's į lovą su puokštė gėlių. Turiu gėlių nuo vyro.
Ačiū už follow, ačiū už follow, ačiū už follow. Ir viskas, labą naktis, pasimatysime toliau rauplėje kitą dieną. Myliu, pirmiausia atjungiu vieną, paskui atjungiu kitą. And ate. Ačiū. And ir palauk, man dar liko atjungti YouTube'ą, ne? Jo, viskas, YouTube'as irgi. Myliu. Ačiū.